Girdimės mes? Labas vakaras. Labas vakaras susirinkusioms į šį mūsų, sakykime, naujų metų, mokslo metų pradžią, nes mes artėjame prie Lūnos paskutinių 2022 metų starto. Ir aišku, labas vakaras toms ir tiems, nežinau, ar yra vyrų mūsų erdvėje, bet visada malonu jūs jausti ir girdėti. Ir aišku, gausiai susirinkunčioms moteriams, kurios čia ir dabar tiesiogiai klausysite ir darysite praktikas. Ir aišku, kurios turite ir atsinešate į savo, sakykime, šį gyvenimą ne tik egzistencijos funkcionavimo klausimą, kaip būti žmogumi, bet ir būties momentą. Dėl to sveikinu visus ir visas susirinkusius ir susirinkusias čia. Aš kreipsiuosi į jūs, sveikindama kiekvieną iš jūsų už tai, kad skyrėte laiko savo. Nes šiandieną mūsų laukia trumpa apžvalga, kaip vis dėlto aptikti tas neigiamas energijas ir emocijas ir kodėl jos yra, kaip jos veikia. Truputėlį pražvelgsim per mokslinę prizmę ir pasidalinsime tiesiog gamtinėmis ir fiziniais faktais, kaip vis dėlto veikia mūsų kūnas šitoje planetoje Žemėje, funkcionuodamas su visais neuronais ir mūsų smegenimis bei visatos kosminė vibracija. Ir kaip tai gali būti apčiuopiama kiekvienos dienos realybėje ir ką mes galime padaryti. Šiandieną mes darysime vieną praktiką, kuri bus gyvai kartu. Todėl kviečiu jūs išlikti, kiek galima, iki galo, nes pirmas dalykas, aišku, mes praeisime teorinius momentus, kurie irgi labai svarbus, kad mes galėtume įprasminti kiekvieną dalį savo gyvenime, kodėl aš esu neigiamoms emocijose, kodėl man vienas ar kitas dalykas kartojasi arba nesiseka ir, aišku, praeiti praktinę dalį, nes kada mes dirbame energetiškai visi kartu, gali įvykti labai didelis, sakykime, ir stiprus valymas jūsų pačių gyvenime. Todėl antroji dalis, ypatingai antroji dalis, kviečiu jūs ar turėti ausinukus, ar turėti savo, sakykime, uždarą erdvę, kur būtumėt netrukdomi. Bet aš priminsiu jums apie tai, o dabar aš norėčiau atidaryti erdvę ir, aišku, palaiminti ir pasveikinti mus visus ir visas. Todėl labai kviečiu komentaruose rašyti, iš kur esate ir iš kur jungiatės, kad galėtume aktyvizuoti visas geografinės vietas, kad galėtume kristalizuoti, aš atsidarysiu mūsų susirašinėjimą, kad galėtume kristalizuoti ten, iš kur esate, ten, iš kur jungiatės ir kokioje vietoje, mieste, šalyje esate šiuo metu. Tiesiog prisijungiant galite užrašyti savo vardą, vietovę arba tiesiog vietovę ir aktyvizuoti visą šitą erdvę. Tai lauksiu iš jūsų informacijos. Aha, galvoju ir aš. Aha, supratau. Taip, na ką, jungiamės po truputėlį iš Norvegijos, iš Vokietijos, iš Lietuvos, iš Klaipėdos. Aha, Tauragnų. Lauksiu informacijos, dėkime visą informaciją aktyvizuodamus savo erdvę, tiesiog žinokime, kad mes esam kanalai, tam tikri energetiniai kanalai. Mes tarsim dirbame kaip akumpunktūro šitoj planetoj Žemėje ir savo gyvenime. Todėl vienas iš svarbiausių momentų mums būti viduje labai aktyvioms. Aha, mums Eglė nurodo, kad mes galime eiti į Q&A, klausimai ir atsakymai, kur naudosime šitą susirašinėjimą ir jūsų klausimams bei atsakymams. Taip pat kviesiu ir gyvai prisijungti, kas norės į trumpą mūsų praktinį darbą. Taip, kad jungiamės į šitą momentą, į šitą vietą ir tiesiog iš visų šalių ir iš visų energetinių vietų mes jungiamės dabar per visas dalyves į vieną bendrą erdvę, kad ir iš kur bebūtumėt, aš skaitau, jūs galite rašyti ir dėkime visą
momentą. Taip, Malda iš Kauno, Jungtinės karalystės, Panevežys, Lina iš Lietuvos, Kaunas, Vilnius, Klaipėda, Kristina iš Kauno, Aistė iš Portugalijos, Vokietija, Viktorija iš Vilniaus ir Gita iš Vilniaus, taip, Jolanta Marijampolė, Rasa iš Briuselio, Čikaga, Vilnius, Akmenė, Šiaurės Airija, taip, Miglė iš Kauno. Jungiam ir dedam visą šitą informaciją, labai daug jungiamės iš skirtingų pasaulio šalių, kas nuostabu, nes mes aktyvizuojam šitą visą didelę erdvę praktiškai per pusę žemyno, kad galėtume aktyvizuoti ir mūsų prezenciją, mūsų dabartinę apimtį. Na ką. Aha. Jungiamės, jungiu. Žiūrim, ar viskas tvarkoji komanda? Aha, teisingai, galime nusiimti. Aha, taip. Na va, bus šviesiau ir bus tikriau. Na ką. Tai be galo malonu matyti, kiek daug. Hendrika klausė, ar bus įrašas, bus įrašas. Tos, kas gali gyvai išlikti praktikoje ir sakykime, mūsų. Mes dabar pradėsime, apjungiame erdvę ir pradėsime įjunginėti visą šitą, sakykime, priežastį, dėl ko mes susitikome. Dėl ko mes susitikome šiandieną, mes susitikome paleisti ir pažiūrėti, kas vyksta su senais įpročiais, kurie vyksta pasamoniniam lygmenyje. Na ką, tai aš trumpai norėčiau, ar viskas gerai? Aha. Tai aš norėčiau trumpai tuomet pradėti nuo mūsų informacijos, kuri yra šiuo metu paruošta tam, kad galėtume ir fiziškai, ir moksliškai, ir logiškai pažvelgti į visas situacijas. Mhm. Eglė, gal gali jungti mums slaidžiau ir mes galėsime aktyvizuoti, kodėl vis dėlto ir kaip mes galim apčiuopti tas vadinamas mintis per fizinės vibracijas. Na ką. Norėčiau pradėti nuo mažos frazės, kurią aplankė mane per Dalai Lamos frazę. Ir jinai yra be galo graži ir tuo pačiu gili. Klausimas ne tas, ar gyvenimas turi prasmę, o kaip aš galiu įprasminti savo gyvenimą. Ir tai vienas iš momentų, kuris gražina mus visus į atsakomybės ir laisvės pasirinkimo momentą. Ar man reikia ieškoti prasmės, ar aš ją sukuriu. Kaip ir vienas galingas žmogus pasakęs, laisvę, laimę, laimės mums nereikia prašyti ir jos nereikia ieškoti. Mes kuriamės ją patys. Todėl ten, kur dėmesys, ten, kur mūsų dėmesys, ten ir pradeda fokusuotis energija. Ten, kur yra energija, ten ir pradeda materializuotis realybė. Sekantis eglutė. Ir momentas, kada mes galime peržvelgti tos momentus, dažniausiai atsiranda pasikartojančiose situacijose, gyvenimo situacijose. Todėl šitas aisbergo viršūnė ir ta gili, sakykime, ledo apimtis po vandeniu, simbolizuoja tarsi žmogaus visą mąstymo sistemą. Taip? Žmogaus smegenys tarsi kompiuteris, o sąmonė tarsi programinė įranga. Ir ši programinė įranga yra 95% yra nesąmoningos mūsų sąmonės dalies. Ir tik 5% žmogaus sąmonėje patenka gyvenimo realybė. Dėl to labai dažnai mes galime aptikti save, darant tam tikrus dalykus, kurių jau seniai nenorime, bet dar nežinome, kaip iš jų išlipti. Ir tai atspindi kitas mūsų, sakykime, slaidas, kuris rodo apie žmogaus smegenų bangas ir susijęs su tas vadinamomis sąmoningumo stadijomis. Taip? Ir dažniausia 5% žmogaus sąmonės taip ir veiklos viską vadovaujasi betos bangomis. Jeigu girdėjote apie bangas, jeigu jo nieko negirdėjote, kiekviena sąmonės banga, tai yra vibracija, mintis yra išmatuojama bangomis. Vadinasi, dažniausiai žmogaus sąmonė, kada mes atsibundame, atmerkiam akis, veikiame per tuos 5% betos vibracijos.
Ir visi kiti 95%, jie tarsi tas icebergo povandeninė realybė, kuri yra susijusi su alfa, delta, teta būsenomis, kurias jūs matote, jos yra išmatuojamos žymiai lėtesnėmis bangomis, taip. Ir vienas iš pagrindinių meditacijos tikslų šiame gyvenime ne tik pasiekti kažkokias dvasinės aukštumas ar rezultatus, bet tiesiog sugrįžti ir susijungti ir pereiti į tą sulėtintą gyvenimo realybę, kurią mes kuriame iš savo didžiosios visumos, iš 95% pasąmonės. Dėl to be galo svarbu mums kvėpuoti, medituoti, ne tik daryti kaip dvasinę praktiką arba prisirinkti, kaip sakau, dvasinių gimnastikų šiais laikais, bet tiesiog pradėti lėtinti didžiulės betos vibracijos apkrovas, kurias dažniausia žmogus, sakykime, įsirėmina į jas ir gyvena tą 5% gyvenimą, nors supranta, kad gyvenimas tarsi slysta iš rankų ir tarsi nuo jo nepriklauso, nes asmenybė visko negali sukontroliuoti. Aišku, aš jūsų būtinai, jeigu jums kyla klausimų, būtinai rašykite klausimus. Šiuo metu aš noriu tiesiog sudėti informaciją, kaip jinai, sakykime, veikia per energetiką ir kad mes galėtume pereiti į praktinę dalį ir jūsų klausimus, žinoma. Tai kuomet mes matuojame visomis bangomis, yra dar tokia gama būsena, kuri yra žymiai sakykime, greitesnė negu beta, tai gama yra aukščiausios vibracijos būsena, kuri gali užlieti mus kaip įkvėpimas, kaip sakykime, atėjo apšvietimas kažkokios informacijos, arba atėjo idėja, arba kada mes intuityviai veikiam ir žinom, nežinau iš kur, bet aš žinau. Tai yra ta gamos būsena, kuri yra žymiai greitesnė už beta, bet jinai vibruoja jau daugiau per širdį negu per protą. Ir aišku, tuo met mes veikiam ir turim gebėjimų žymiai didesnių ir žymiai daugiau negu naudojamės kiekvieną dieną. Tai ta yra superhuman state vadinama, ta būsena super žmogaus. Ir alfa, theta, delta būsenos yra ir polisio būsena kaip alfa, taip. Theta, tetos būsena yra gili meditacija ir deltos būsena, kada mes einam į gydymą ir paleidimą, taip. Ir visos šitos būsenos yra neprotiškai pasiekiamos, bet leidžiant paleisti protą. Dėl to pasitikėjimas be galo svarbu mūsų praktikose, kada mes pradedame aptikinėti. Ir mes šiandieną kalbėsim daug apie kūną ir kalbėsim apie kūne esančias emocijas, blokus ir situacijas, kuomet jaučiame, kad kūnas įsitempia, mes darome kažko, ko norime daryti, bet kitaip negalime daryti, nes tiesiog emocijos veikia. Taip pereinam į kitą nuorodą ir žiūrim, kaip vis dėl to mes kuriame gyvenimą ne tai, ko norime, o tai, kas esame. Mes turime tą vadinamą biorezonansinį magnetinį lauką, kuris dažniausiai būdina žmogaus sąmonę ir padeda įeiti į išorinį vibracijų pasaulį, kurį vadinam rezonansu, taip, arba pritraukimu. Vadinasi, mes vaikščiodami su savo energetiniu emociniu lauku pritraukiame situacijas, kurios ateina iš mūsų pasąmonės lauko, to 95%. Su lašeliu sąmonės, tai vadinasi, ko aš noriu, kaip norėčiau, bet ne, bet negaliu, bet bijau, bet mano vaikystėje buvo taip, įrašai likę energetiniai vibracijai, kol jie nebus iškelti ir jie nebus išgyvendinti, mes nešiojame savo energetiniam lauke ir pritraukinėjam atitinkamas situacijas, atitinkamus žmonės, atitinkamus, sakykime, įvykius. Dėl to vienas iš svarbiausių dalykų šitame mūsų susitikime ir kiekvieną aš noriu palydėti išeinant iš šito webinaro, tai pirmiausia, kad kiekvienas iš mūsų prisimintume ne tik atsakomybę, atsakomybė gali atrodyti arba skambėti labai griausmingai, arba per daug, per didelį turėti, sakykime, svorį. Bet kada mes atsakomybę pakeisime į laisvę, mes galim suprasti, kad kada mes pasirinkame laisvę būti ir kurti gyvenimą,
tada atsakomybė tampa mūsų įrankiu ir mūsų pasirinkimu gyventi gyvenimą ne kaip aukoms, kad gyvenimas vyksta man, gyvenimas vyksta prieš mane, mano tėtis, mano mama, mano darbas, mano suinvestuoti pinigai, mano šeima, oras, finansinė situacija, mes viską tai matom, ką susikūrėm iš pasąmonės, iš tų 95%, ką mažas vaikas, ką vaikystėje, mes patyrėme per kolektyvinę psichologinę sąmonės būseną, ką mes vaikai patyrėme per santykį su tėvais, mokykloje, pačioje, sakykime, pirminėje fazėje, kada formavosi asmenybė ir aišku, ką atsinešėme kaip sielos, kurias sakykime, tas vadinamas hard diskas. Tai yra sielos visi gyvenimo įrašai arba visos patirtys, kurią nešiojasi sielos apimtis ir jinai atėjus į kūną, kuria tą vadinamą magnetinį biorezonansinį lauką tarp visatos, tai yra visų įmanomų pasaulio patirčių, vibracijų, susijusi su to sielos patirčių ir neįspręstų, sakykime, visatinių vibracinių energijų lauko. Kas vyksta tuo metu? Pavyzdžiui, jeigu jūs esate mama ar tėtis, jūs puikiai žinote, kad galite turėti 3-5 vaikus ir kiekvienas vaikas bus labai skirtingas, taip? Gali turėti labai skirtingas savybės, turėti sukurti užaugus labai skirtingą gyvenimą. Jūs gal patys esate ne iš vieno vaiko šeimos ir matote, kiek gali skirtis brolio, sesers, bendra klasių, energetinis laukas, jų siela, kiekvienos iš sielos pasirinkimas ir pamokos, kurias praeidinėjate šiuo metu gyvenime. Dėl ko mums reikia tą žinoti? Dėl to, kad mes pažindintumėmės su savo pasąmonė. Kad mes pažindintumėmės ne tik, kas vyksta aplinkui mus. Tai, kas vyksta aplinkui jūs, aš noriu priminti jums, tai yra jūsų sukurtas filmas, jūsų režisieriaus. Tai yra režisūra vyksta ne sąmonėje, ką mes įvardėjame, ko norime, o pasąmonėje, ko mes bijome, ką mes mylime, kaip mes, kuo mes tikime. Viskas, kas ateina iš gilaus gyvybinės vibracijos, tai yra kūno, tikėjimo, pasitikėjimo, baimės, patirtos agresijos, viskas, kas buvo dar neišgyventa ir nėra neutralu jūsų gyvenime, ateina į gyvenimą, manifestuojasi kaip jūsų gyvenimo realybė, tam, kad mes susipažintume ne ką Petras arba Jonas arba tėtis arba mama padarė, o ką aš kuriu iš savo pasamoninio energetinio lauko, kad galėčiau pirmiausia pamatyti, vėliau priimti ir tik tada pradėti tai transformuoti. Per didesnį, keičiant sąmonės bangas, per meditaciją, per intenciją, ką šiandien mes darysim, ir per norą dirbti su energetika, nes mes esam visi energetiniai stulpai, kiekvienas iš mūsų praleidžia didžiulę, kaip sakoma, pasamoninį klodą energijos ir informacijos. Jeigu mes susifokusuojam ties vienu tikslu arba ties vienu darbu, mes daug ko nežinom, kas vyksta mūsų pasąmonėje, kaip mirksi akys, kiek kartų nervinė sistema pajudėjo, kaip organai veikia. Mums nereikia apie daug ką galvoti, nes tai veikia, tai yra visa sistema, visa emocinė, fizinė, energetinė sistema, kuri veikia už mus. Dėl to mums susipažinti su šiuo vibraciniu pasauliu, pasamoniniais klodais, mums nebūtinai reikia, sakykime, kartoti savo skausmus, bet matyti, ką mes kartojame išoriai, ką mes kūrėme išoriai, gal nepriteklių finansiniai, gal atstumimą santykiuose, gal baimę būti mylimiems arba mylėti. Kad ir kas taip bebūtų, mes turime matyti, kas mus labiausiai skaudina ir žiūrėti, kur mums dar reikia priimti, sakykime, ir keisti, priimti pirmiausia tą manifestaciją savyje, kad aš skaudinu save, galbūt kažkur apleidžiu save, dėl to be galo bijau, kad manęs išorėje niekas nepleistų, aišku, išorėje tas kartojasi mus arba apleidžia, arba atstumia, arba apgauna, arba peržengia mūsų ribas. Ir mes iš visų jėgų bandome tais 5% sąmonės suvaldyti tą gyvenimą, nors gyvenimas yra nekontroliuojamas, o išjaučiamas, gyvenamas
gyvenamas iš jausmo, iš leidimo matyti, kas vyksta ir pasitikėjimo, kad per vibraciją, keičiant mano ryšį su mano kūnu, mano ryšį su požiūriu tai, ką aš sukūriau, kad aš tai turiu viduje ir priėmimo to į transformacinę dalį, kurią mes šiandieną būtinai darysim. Ta vadinama psichosomatinė informacija, kurią be galo svarbu fiziniam protui patirti. Turime įsidėmėti vieną dalyką, kad žmogaus smegenys, jau yra moksliškai įrodyta, žmogaus smegenys neatskiria realybės nuo minčių, sakykime, srauto, kuris gali ateiti į jūsų, reiškia, kanalą. Vadinasi, jeigu mes prisigalvojame košmarus, mes galime juos gyventi realiai. Jūsų visa nervinė sistema gali gyventi taip realiai, kaip jūs galite užkurti patį didžiausią meilės, pozityvumo ir, sakykime, naujo pasaulio realybę, kuri irgi jūsų nervinė sistema gali patirti ir visi jūsų organai gali patirti kaip realų, sakykime, įvykį. Ir tik per tą vibraciją, kada mes pradedame įsileisti į savo mintis naujas programas, tai yra naujas idėjas, naujas intencijas, kurios ateina per 5%, per mūsų norus. Bet jeigu mes neužeinam į gilesnę apimtį, pavyzdžiui, mūsų pasąmonė, kur mūsų pasąmonė sako, aš noriu, sąmonė sako, aš noriu, bet pasąmonė sako, aš bijau meilės. Nes meilė lygu pasąmoniai baimė arba nesaugumas. Vadinasi, mes tą norą turim pernešti į realybę mūsų emociniam, fiziniam ir dvasiniam lygmenyje. Tai yra jausmas, vizualizacija ir kūno pojūčiai, kurie turi transformuotis. Tai mes prie to prieisim, tiesiog dedu, sakykime, tiek mokslinius, tiek praktinius gyvenimo situacijas, kad iš to jums gimtų irgi klausimai, kad iš to jums gimtų situacijos, pavyzdžiui, ką jūs norite šiandieną paleisti. Nes šiandieną mes pasimsim vieną realią situaciją, ties kurią visi dirbsim. Taip, visi kartu, man reikės vieno modelio neužilgo, bet ties kurią mes tiesiog visi pradėsime eiti per emocinę, mentalinę ir energetinės būsenas. Tai sekantis mūsų slaidas, kad galėtume pasižiūrėti, kaip veikia, pavyzdžiui, širdies elektromagnetinis laukas. Tai vat, šiais laikais jau mokslas įrodė, mokslininkai tokie kaip Danas Winteris, Joe Dispenza ir be galo daug kitų mokslininkų, kurie dirba ties, sakykime, ties realiais apčiopiamais faktais, jog ryšys tarp minčių, emocijų ir širdies yra labai didelis. Vadinasi, tai, ką aš galvoju, tai, ką aš jaučiu, taip, ir tai, kas manyje, mano organuose, kokia vibracija vyksta, tai yra be galo svarbu tam, kad galėtume manifestuoti arba rezonuoti su tuo biomagnetiniu lauku ir kita realybė, kad pritrauktume, sakykime, kitokius žmonės, kitokias situacijas ir jaustumėmės kitaip, netgi tose pačiose situacijose, kol gyvenimas dar vyksta toks pats. Nes labai dažnai žmogus sako, aš keičiu ir niekas nesikeičia. Žmogus laisvas tiek, kiek jisai gali pakeisti požiūrį į tą pačią situaciją. Vadinasi, mūsų vidus turi judėti, o ne išorė judėti ir tik tada mes viduje atsipalaiduojam. Kaip sakoma, o jeigu aš būčiau turtingas, tada būčiau laimingas. O jeigu turėčiau tą, tada būtų tas. O jeigu būtų taip, tada man būtų gera. Bet iš tikrųjų viskas yra iš kitos pusės. Mes galime matyti veidrodyje tik tai, ką šiuo metu kūnas atspindi mumyse. Ir jeigu mes veidrodyje matome, kas mums nepatinka, vadinasi, gyvenimas yra mūsų veidrodis situacijos, mes turime eiti, prisimti šitą laisvę, prisimant atsakomybę ir perkurti. Jeigu mes matome spogus ant veido, mes keičiame mitybą, kuri ne iš karto pakeis mūsų odą, bet mes pasirinkam atsakomybę ties tuo dirbti, kol vieną dieną veidrodyje pamatysim kitą rezultatą. Lygiai taip pat su svoriu, lygiai taip pat su kūno formomis ar su sveikata. Taip, vadinasi, tas veidrodis iš vidaus lygiai taip pat rezonuoja mūsų gyvenimo situacijose iš išorės. Ir ne dėl to, kad mes nertume giliai ir kaltintume save. Tai yra kitas kraštutinumas, nes mes kalbam dabar apie širdies elektromagnetinį lauką. Vadinasi,
mes turime suvokti, kad mokslas jau kalba apie tai, jog smegenų bangos yra, yra susijusios labai stipriai su širdies bangomis. Ir tik tuomet, kada protas kartu su širdim, reiškia, širdis yra atsakinga už emocijas, yra darnoje, tada mes atsidarom tam biomagnetiniam rezonansui, kur galim rezonuoti su realybe, kuri yra čia ir yra pasitikėjimą. Taip? Vadinasi, geros savijautos būsena, tai ne tik įkalta čia, bet mes turime suvokti, kad mums be galo svarbu dirbti su savo jausmais. Nes tik per jausmus ir fizinio kūno kaupiamas emocijas, kurias mes galime laisvinti, kada ateina geresnės mintys, taip, matyti, kas vyksta su kūnu, kada užeina tos bangos, vadinamos tos destrukcinės bangos ir kaip mūsų kūnas įsitempia. Kaip labai daug ir Lūnos išminties misterijos mokyklos dalyvių ir vat, mentoristai, kur asmeniškai dirbu su, sakykime, privačiais savo bendrakeleiviam, kiek daug jūs įvartinate, jeigu tik tai mintys pasileidžia, tos vadinamos agresinės mintys, viskas, kas yra žemiau meilės vibracijos, yra žemosios tos stipriai spaudžiančios širdį ir žeminančios vibracijos, kurios neleidžia išeiti iš užburto rato baimės, pykčio, pavydo, konkurencijos ir nepasitikėjimo. Taip? Vadinasi, kiekvieną kartą jūs galite, jeigu užsirašinėjat arba klausysite dar kartelę, savo pasižymėkit tokius perliukus, kas jum šiuo metu rezonuoja. Nes vėlgi, gali būti, kad ne viską jūs šiuo metu girdit, ne viską suprantat ir viskas tvarkoje. Nereikia visko suprasti logiškai. Mes dabar kalbame su jūsų pasąmonė, su jūsų 95% virš ledo viršūnės, kas yra po vandeniu. Visko, ko mes neapčiopiam, bet fizinis kūnas. Ir pasąmonė pradeda jausti. Jinai pradeda jausti ir kažkur nervinė sistema pradeda atsipalaiduoti. Mūsų protui svarbu apčiuopti, kodėl mums reikia jungti su širdim, kodėl mums svarbu jungtis su, sakykime, su savo gerom mintim. Netgi, vat matote, kaip ir HeartMath yra toks institutas mokslinis, kuris būtent ir sako, kad rezultatas geros savijautos būsenos yra teigiamos mintys. Ir aišku, sveikata nuo to absoliučiai gerėja. Bet kaip mes galime tas teigiamas mintis padaryti, jeigu aplinkui mus yra uraganas visko, ką mes susikūrėm iš pasąmonės, iš savo vaikystės, iš neišgyventų emocijų ir minčių. Tai aš turėčiau paprašyti sekantį momentą, kad galėtume pažvelgti truputėlį giliau. Kada mes sutelkiame dėmesį į teigiamas emocijas, mes generuojame tai vadinamus tuos neuropeptidus, taip, molekulės, kurios stimuliuoja mūsų imuninę sistemą, ramina nervų sistemą ir taip siunčiame į smegenis tinkamus signalus, kurie padeda mums atgauti aiškumą, ko vis dėlto mes norim. Taigi, todėl neigiamos emocijos turi lygiai tą patį, bet priešingą poveikį, tokį patį efektingą, reiškia, sukelia tą nenuoseklę širdyje esančią emociją ir gali būti ir gali sukelti įvairių ligų, nes tai yra, kada mes kūrame mintis, kada mes dirbame, kaip sakoma, su tom smegenų vibracijomis, kada mes kvepuojam, sulėtinam visas mintis, smegenis, kiek galima daugiau informacijos, kuri mus veda, stumia į kampą. Ir mes viską darome tą pačią jėgą, kaip kūrėjai, žinodami to ar ne, mes kūrėme ligas, mes kūrėme dar daugiau streso ir mes kūrėme aplinkui save dar daugiau informacijos, kuri refleksuojasi mūsų viduje. Ir
Ir kaip sakoma, liūdna tai ar ne, bet mes turim pripažinti, net kartais mes, kaip yra toks liaudės patarlė, šuo ir kariamas pripranta, taip? Vadinasi, žmogus dažnai įsipatogina būti aukos pozicijoje, įsipatogina būti skriaudžiamas gyvenimo, įsipatogina būti nuskriaustas arba neteisybėje ir įsipatogina galvoti neigiamai arba sirgti. Tai pritraukdamas vadinamos meilės ir dėmesio iš kitų. Bet jeigu mes nesame aukos pozicijoje arba jau supratome, kad mums atsibodo joje būti ir supratome, kad viskas kartojasi ir kartojasi ir kartojasi ir niekas kitas mūsų neišgelbės, tik patys mes. Lygiai taip pat, kaip aš stovėdama prieš jūs, aš galiu kalbėti tik tiek, kiek esu praėjusi. Per savo gyvenimo etapą, kiek aš patyrusi per savo nervinę sistemą ir kiek aš galiu pasidalinti. Ir viską, ką aš dalinuosi, jeigu aš dalinuosi truputėlį ir moksliniais terminais, tai remiuosi savo gerbiamo draugo François Marie Drew pateikta informacija iš jo knygos. Taip ir dalinuosi ne dėl to, kad aš perskaičiau knygą, o dalinuosi, kad tai rezonuoja mano gyvenimo patirtyje. Ir praeitose patirtyse, kaip veikia nervinė sistema ir kaip jinai gali būti pakeista. Taigi aš galiu jums trumpai papasakoti apie savo asmeninį, sakykime, patirtį, kuomet Leonora pasąmoningai mėgo būti aukos pozicijoje. Kuo labiau Leonora, tas gyvenimas, tas praeities gyvenimas, jos asmenybė, fokusavosi, kaip jai nesiseka, fokusavosi, kiek daug jai reikia padaryti, fokusavosi, kiek daug jai reikia atlaikyti, tuo daugiau gyvenimas atnešdavo jai negandų ir informacijos, kad kažką reikia keisti. Bet tuo metu Leonora nebuvo pasiruošus suvokti, kad jinai yra šito gyvenimo kūrėja. Jinai jautėsi nuskriausta, jinai jautėsi sugniuždyta, jautėsi bejėgė savo kūrybos, ką jinai yra pati sukūrus. Vadinasi, atėjo momentas, kuomet gyvenimas mus prispaudžia iki tokio likmens, kada mes sakom, viskas, aš daugiau taip nebegaliu. Man tai jau atsibodo. Ir tik tada, kada tau tai atsibodo, tik tada, kada tu supranti, jog aukoje būti jau nėra patogu, jau nėra teisinga ir jau nėra saugu, tik tada tavo sąmonė gali perimti didesnę apimtį tos vadinamos padidintos alfa sąmonės būsenos, kuri pradeda per intuiciją, per įžvalgas, per idėjas, kurios ateina tarsi naujos, tave pradėti temti ir ištraukinėti tave iš tos informacijos, kurioje tu sukaisi. Ir čia mes naudojame tą vadinamą vandens energiją arba tą vadinamą sąmonės vorteksą. Kada mes užsisukam į vieną vorteksą, kuris mus, reiškia, kanalas, tas srautas, kuris suka mus ir mes nieko negalim atrodo padaryti. Tuomet ateina ta aukštesnioji už betos būsenos, ta alfa vibracija, kuri pradeda mumyse atidarinėti naujus impulsus, atidarinėti naujas idėjas ir suteikti daugiau drąsos. Bet čia ateina momentas tik tada, kada jūs galite sau pasakyti, jog, atsiprašau, ne alfa, o gama, aš galvoju, kažką netaip kalbu, gama yra tos idėjos ir tos ateinantys momentai ir jausmai, kada jūs jaučiate, kad neįprasta būsena ir neįprastos mintys ir jums labai nepatogios mintys ir galbūt nepatogia informacija, kurią jūs galbūt ir šiandien prisitraukite, nes kažkuri dalis iš jūsų atvedė į šitą webinarą tam, kad jūs suvoktumėte, jog yra ir kita realybė. Ir šita realybė nėra nei paveldimumas, nei perdavimas, nei gimstamumas, tai yra mūsų prigimtinė teisė, kurią mums reikia susigražinti, nes šitoje planetoje Žemėje vyksta didžiulė diskomunikacija apie sveikatą, apie gausą ir apie viską, ką mums buvo susakyta, sakykime, pirmaisiais augimo metais švietime, kad mes turime labai sunkiai vargti, kad mes turime labai sunkiai kovoti, kad mes turime konkuruoti, kad mes turime tramdyti ir valdyti savo gyvenimą vietoj to, kad mes tiesiog fokusuotumėmės,
ką mes sukūrėm, ką mes matom aplinkui ir ką mes turim pakeisti, kad tai keistusi. Vadinasi, viskas, kas prasideda nuo jūsų pozityvių minčių, dėkingumas, raktas numeris vienas momentas. Ties ko mes šiandieną ir prieisim, ką mes darysim praktiškai. Aš tiesiog noriu paimti ir sudėti visą mūsų, sakykime, apimtį. Visą šitą apimtį, kad galėtume mes ją įdėti į praktiką. Taip? Vadinasi, visa ta informacija, kurią mes, sakykime, pradedame išsukinėti į kitą pusę, pradeda mums kelti labai didelį diskomfortą. Kodėl? Nes jeigu mes esame įpratę būti aukomis, kas labai mūsų ego nenori pripažinti to, bet jeigu gyvenimas jūs skriaudžia ir jūs matot, kad jūs žmonės prakeikia, arba kitaip jums neleidžia gerai gyventi, arba jums nesiseka nes dėl kitų žmonių, vadinasi, yra kažkur pasyvumo būsena, kurią jūs nenorite priimti kaip atsakomybę ir kaip laisvę rinktis galvoti kitaip. Bet jeigu jūs esate šitoj situacijoje ir sakote, aha, aš matau, kaip man nesiseka, aš matau, kaip dėliojasi ir kartojasi situacijos, kaip žmonės ateina ir užlipa man ant galvos, kaip manęs negerbia, ką, už ką aš galėčiau padėkoti čia ir dabar. Ir pirmas momentas, kada jūs pereinat į kitą sąmonės būsena, kada jūs pradedate lėtinti tą vibraciją ir galbūt kvėpuoti į savo blogas emocijas, ką mes šiandieną irgi pasistengsime suspėti padaryti. Vadinasi, tie momentai ir tos emocijos pradeda po truputėlį fokusuotis ne į tai, kas vyksta blogai, o kas vyksta, už ką aš galėčiau padėkoti. Kas vyksta? Gal tai man rodo, kad aš tai kartoju ir kažką moko, ko nedaryti, bet kol kas, kol dar nematau, aš galiu padėkoti tik už šitą mintį, kurie atėjo per tą gamą, tą aukštesnės vibracijos būseną, negu kasdieninė būsena, man nesiseka, aš moku arba nemoku. Ir mes savo kuriam programas, nes nepamirškime, visi mūsų spelling iš anglų kalbos, tarimas, reiškiasi tarimas, tai, ką jūs tarėt, kokius žodynus jūs naudojate kiekvieną dieną, kas jums sekasi, kas nesiseka, kaip jūs mokat, kaip nemokat, ant kitų, ant savęs. Visa tai yra jūsų magija, juodoji ir baltoji magija. Vadinasi, jeigu mes paimsim ir išsinešim iš šito webinaro vieną sakinį, vieną dalyką, aš noriu jūs pakviesti išsinešti, kad viskas, kad ten, kur dėmesys, ten ir yra energija. Ir kada tu pradėsi suktis tame vortekse, senų programų, įtampos, kūno, sakykime, skausmo ir surakinimo, tenais, kada pritrūksta kvėpavimo, prisėsk prie nemokamos meditacijos, kuri yra Soma įrašas. Jau seniai mes daliname su jumis Leonora Bijų YouTube kanale. Galite užeiti ir 20 minučių leisti savo prasikvėpuoti, išgirsti geresnės mintis, paklausyti platesnės muzikos vibracijos, kuris specialiai įrašyta tam, kad jūs pereitumėte į alfa būseną, į tą sulėtintą gyvenimą, į tetos būseną, į tą atsipalaidavimo ir gydymo, reiškiasi vibracijas, kad jūs galėtumėt patirti, galit visiškai ištirpti deltos būsenoje. Ir taip viskas priklauso nuo žodžių, kokį į jūs eidinėja muzikos vibracijos ir jūsų kvėpavimo. Vadinasi, jeigu jūs įsinešite šito webinaro vieną dalyką, įsineškite, kad ten, kur dėmesys, ten ir energija. Ir mano atsakomybė yra, kokiomis mintimis, netgi kokios mane be užpultų, aš tikiu ir kur aš vairą suku, ar aš galiu perimti tas mintis ir tą informaciją, kuri šiuo metu užplūdo mane, kaip tas kanalas tos senos programos, kuris seniai buvo, yra, ir aš nenoriu, kad daugiau jinai būtų. Tai tokia apimtis, kuri pereis į praktinę, reiškiasi į praktinę dalį. Ir aš matau keletą klausimų, pažiūrėkime, kokie klausimai, kuriuos nebūtinai dabar atsakysiu, nes mes pereisim į praktinę dalį. Taip, mano dukros penkios apatinės čakros užsidarė. Ką tai reiškia? Ar reikia jas stengtis atidaryti, ar dėl to nesuformuos lygos susijusius su tomis čakromis? Milimai Jurgita,
dėl to bijoti nereikia, nes vėlgi mes žinome, kad viskas susiję su baime, su mintimis. Mums reikia tiesiog suvokti, kad, kad mes esame energetiniai laidininkai. Ten, kur energija nepraeina, ten formuojasi tos vadinamos energetinės blokados. Tas pats, kas jūs bandytumėt užblokuoti tekantį vandenį. Kad ir kaip jūs ten bandytumėt jūs užblokuoti. Fizinė energija, tai yra gamta, kas ir yra žmogus, yra žymiai galingesnė negu mentalinė energija. Tie 5%, kuriais mes bandome manipuliuoti šiame gyvenime, kontroliuoti, užsidaryti, nematyti, sakyti, kad viskas gerai, užsidėti besišypsančią kaukę, pasidaryti viską labai gražiai išoriai, bet viduj ta energija jinai vienaip ar kitaip ima išlipinėti. Vadinasi, jeigu nepratekia energijos, mums reikia su ta energija dirbti. Ties tuo yra visi energetinių centrų informacija, kokie organai atsakingi už tai, kokios emociniai centrai ir ką ties tuo galima daryti. Taip, jeigu 5 apatinės čakros uždarytos, vadinasi, dauguma apatinių čakrų, pirmoji, antroji, trečioji, tai yra žemės centrotiškumas, taip, pirmas kanalas saugumas šitoje gyvenime yra dažnai sužeistas vien nuo to, kad gimimas jau yra pirmoji trauma žmogaus. Taip. Antroji čakra yra emocinė, visa seksualinė dalis, kuri vėlgi pilna gėdingumo, pilna limitų, išbalansuotos santykių tarp vyro ir moters ryšyje, taip, kurį irgi svarbu emociškai gydyti ir leisti apie tai kalbėti, leisti savo gilintis į tai. Tam ir esame čia, kad galėtume kiek galima daugiau palaikyti kiekvieną, sakykime, šitam gyvenimo periodą, kada žmogus iš miegančios būsenos pereina į sąmoningesnę būseną ir pradeda girdėti informaciją, pradeda matyti sutapimus savo gyvenime. Ir mes esame čia, kad negąsdinti jūsų ir neužkrauti, o dabar ką daryti. Luna iš išminties misterijos mokykla. Ta, ką mes šiuo metu ir ruošiamės jums pristatyti, taip, Eglė, jeigu, kad galėtum, kad mes galėtume kiekvieną, sakykime, 2 kartus per mėnesį, tarsi grupinė mentorystė, kartu eiti per visą nervinę sistemą, per jūsų gyvenimiškus klausimus, nes mes esam pakankamai intimi grupė, nedidelė grupė, kurioje neriam į jūsų artimųjų ir jūsų klausimus, bei per mėnulio, sakykime, ir mėnesio temas mes aktyvizuojam, kas yra svarbu šiuo metu rezonuoti, su kokia visatinė vibracija, tas vadinamas Šumano rezonansas, taip, ta planetos rezonansas, kuris vibruoja tam tikrais hercais, kur mūsų širdis, mūsų sąmonė, kada pradeda rezonuoti, dėl to mes darom ne vieną kvepavimo praktiką, darom transmisijas, kurios susiję su mūsų pasamoniniais įrašais, ką sąmonė dažnai nelabai supranta, bet Luna, ta vadinama mano aukštesnioje, štai išmintis, mano pasamonė, kuri dirba su kitų žmonių pasamonėmis, dirba tiesiogiai už proto ir kontrolės ribų. Kad įrašai be hipnozės, be jokių jūsų užmigdymų. Šiandieną mes dirbsime su tuo irgi truputėlį, mes darysim psichosomatinę darbą kartu ir jūs darysite tai su manimi, niekas už jūs nepadarys. Mes nersime į mūsų 2022 metų nuo spalio mėnesio iki gruodžio pabaigos, 2 kartus per mėnesį, dirbsime ties, vadinamo, ties gyvenimiškais klausimais, kaip ir ką mes galim padaryti. Aišku, šiuo metu, mylima Jurgita, tiesiog kviečiu tau nesirūpinti ir nepergyventi, bet pasidovanoti galimybę per save, kiek galima daugiau išlaisvinti visas, sakykime, tas energetinius blokavimus, jeigu mes paimsime bent vieną žmogų, kuris gyvena socialiniam gyvenime mieste arba dirba, sakykime, tokį pakankamai socialinį darbą, bus energetinės čakros uždarytos ir užblokuotos ir ne viena. Kodėl? Todėl, kad toks sakykime, tokia vibracija, kur mums mentališkai reikia dirbti, dažniausia blokuoja apatinės, blokuoja mūsų rezonansą su didesnė apimtim, kas vadinama širties rezonansinė ir biomagnetinis rezonansas su didesnė apimtim. Dėl to mums be galo svarbu dirbti mylimus darbus, daryti tai, ką norime daryti, galvoti ir keisti neigiamas mintis, ligas iš
negatyvių į pozityves. Dėl to ties to mes padirbėsime. Na, o trumpai prieš pradedant mūsų praktiką, į kurią aš kviesiu savanorę, noriu paminėti, kad šiandieną už tai, kad jūs esate, aš noriu jums pakviesti ir padovanoti, kur, aišku, jūsų elektroninius paštus irgi palies šitą informaciją, kad mes, aišku, yra asmeninė mentorystė, kuri, aišku, finansiškai yra tikrai ne kiekvienam prieinama, dėl to Luna daro grupinę mentorystę, kur mes susirinkę bendraminčių rate dirbam ties visais pasąmonės lygmenimis. Ir noriu pakviesti jūs į šitą 3 mėnesių mentorystės kelionę iki šių metų pabaigos, kur nersime tiek į praktikas, tiek į ritualus, kurie susiję su mūsų intencija, mintimis ir, aišku, fizinio kūno vibracija. Ir padovanoti jums 55 eurų nuolaidą už tai, kad jūs šiandieną prisijungiate, už tai, kad turite laiko ir duodate ir skiriate savo naujų intencijų ir noro keisti savo gyvenimą šiuo metu. Tai ačiū jums už tai. Dar žiūriu, ar yra klausimų. Aha, Vita klausia. Labadiena, norėjau paklausti, ką visą tą man nori pasakyti, perspėti, kad mano kūno dešinėje pusėje jaučiu skausmą arba patiriu traumą. Prieš 15 metų buvo dešinės rankos trauma. Dabar prieš 7 savaites patyriau dešinės pėdos kauliuko lūžį. Mylima Vita, ties tuo šiandien aš tave pakviesiu ir padirbėti. Kūnas turi labai daug, kiekvienas kūno organas yra atsakingas už emociją, atsakingas už mūsų pasąmoninę veiklą, taip kaip ir gyvenimas. Jeigu mes matome gyvenimą, kažkas vyksta, mes galim skaityti kaip sapne, kad simboliai mums rodo informaciją, ką mes dar neišlaisvinom savo pasąmonėje. Mums nereikia eiti į orakulus ir labai žiniuonius, kad iš karto viską iškoduoti, bet pradedant žiūrėti, kas vyksta, pažiūrėtai tavo atveju, dešinioji pusė, tai yra vyriškoji pusė, kuri traumatizuojasi, taip, ranka, dabar pėdos kauliukas, tai yra stovėjimas tvirtai ant žemės, taip, kas šiuo metu šlubuoja ir sustreikavo ir ranka, tai yra dešinioji ranka, kuri yra, sakykime, tas stiprybės ir konkretumo ir stabilumo ženklas, kuris veikia per vyrišką energiją. Tai yra kažkas, kas susijęs su vyriškos energijos, sakykime, energijos nepratekėjimu, ir tai gali būti susijęs su genetiniu medžio istorija, kuri yra žymiai gilesnė energija už tavo asmeninę istoriją, bet visada susijęs su tavo asmeninė istorija. Pažiūrėk, kas vyksta santykiuose su, sakykime, išoriniais vyrais ir santykiuose su tavo vidinė vyriška energija. Ties ko mes dirbam tiek retrytuose, ties ko mes dirbsime, ir mūsų Lunos išminties misterijos mokykloje. Bet šiandien aš noriu tave pakviesti padirbėti ties tą skaudamąją vietą, ties kurią mes pereisim šiuo metu dirbti. Dovilė klausia, kodėl kartais skauda abiejų kojų padai, ypač kai daug vaikštau. Mylima Dovilė, tai susijusi irgi su pirmąja čakra, tai yra stabilumo ir saugumo energetiniu centru. Kada mes nesijaučiame saugus ant šitos planetos žemės, kada mūsų 5%, tai yra sąmonės, proto, nori sukontroliuoti visą gyvenimą. Ir kada mes bijome atsidaryti tiems 95% ir pažiūrėti, kas vyksta. Tas pats, kas mes bijome atsidaryti tą tamsų kambarį, kuris yra toks bardakas. Bet mes žinome, kad tą tamsų kambarį, kuo daugiau užspaudžiame ir kuo daugiau užkišame visų ten nereikalingų ir nematomų rakandų, tuo sunkiau mūsų erdvėje gyventi namuose. Netgi jeigu nematome jų, mes žinome, kad jie yra. Čia lygiai taip pat. Vadinasi, stabilumas ryšys su šia planeta Žeme prasideda nuo atsidarimo didesniai erdvei, tai didesniam gyvenimui. Vadinasi, kada mes pradėsim dirbti su užsąmonė, už proto kontrolės esamom intencijom ir rezultatais, tada prasidės realūs momentai, kada mes atsidarysim pamatyti savo baimes, jas priimti, jas išjausti. Jūsų kūnui reikia jūsų sąmonės, jūsų sąmoningumo. Ir čia aš noriu vis labiau priartėti, aš matau nuostabus jūsų klausimai, aš tikrai dar
dar norėsiu prie jų priartėti, bet vienas, kad mūsų gausioje grupėje mes praeitume kaip galima praktiškiau šitą dalį. Nes vėlgi, kada mes eisime į Lūnas išminties misterijos mokyklą nuo spalio mėnesio, kurį kviečiu tikrai visas prisijungti, aišku, mes ir pasikviesime vieną iš keletą iš mūsų dalyvių, kurios jau seniai dalyvauja šitoje mokykloje, kad pasidalintų informaciją, kaip joms praktiškai sekasi. Bet prieš tai mes irgi aš norėsiu pakviesti vieną iš savanorių. Mhm. Aha. Vieną iš savanorių aš norėčiau pakviesti, kas norėtų šiandieną oficialiai ir nebijant, nieko čia baisaus nebus, bet kartu su visais ir su mano pagalba padirbėti ties psichosomatiniu praktika, ties kurią mes dirbsime visi kartu. Tie, kurie esate, visi ir visos, esate čia ir dabar, aš rekomenduoju jums pabūti tikrai, sakykime, dabarties momente. Martynas dar klausė vieną klausimą. Kuo skiriasi realiai išgyventa situacija ir išjausta per emocijų paleidimo sesiją? Aš išjautinėjamas jausmas, ar išjautinėjamas jausmas nepradeda veidrodžiuoti realiam gyvenime per situacijas? Geras klausimas, Martynai, tai prieš pradedant, kadangi mes einam link to, netiesioginė ta žodžio prasme, mes neįsim tikrai į neigiamas situacijas. Paimkime paprastą pavyzdį, Martynai, ir visiems. Čia yra labai, labai, kaip sakoma, naudingas momentas, taip. Aha, jau mes savanorę turime. Sveika, Odeta, tai aš truputėlį paprašysiu tavęs palaukti, nes šitą pavyzdį mes pasidarysime visi. Tiesiog išjaučiamos taip, kuo skiriasi realiai išgyventa situacija ir išjaustas per emocijų paleidimo sesiją. Ar išjautinėjimas jausmas nepradeda veidurčiuoti realiam gyvenime tų situacijų. Vadinasi, momentas, kada mes grįžtame į tam tikras situacijas, jos pirmiausia yra tarsi, įsivaizduokite, jūs apleidote arba palikote kažką labai mylimo, pavyzdžiui, savo mylimą vaiką, išėjote iš namų ir pamiršote jį sugrįžti ir pasiimti, arba aplankyti, arba sugrįžti namo. Kas vyksta? Kažkur netgi jums pamiršus, kad tas paliktas, nu, ne vaikas, sakykime, kažkas, kas paliktas jums labai brangus, tebūnie vaikas, nes mes kalbam apie vidinį vaiką. Tas vaikas, jisai liūdi, jisai šaukiasi jūsų, jisai prašo jūsų dėmesio ir jis visada siunčia jums signalus, kad jam yra labai blogai, nes jūsų nėra namuose. Jūs galite būti tarsi pamiršęs apie tai. Tarsi gyventi visiškai kitą gyvenimą ir galbūt sukurti kitą šeimą. Bet pasąmoningai jums ta informacija visada ateis per nervinę sistemą. Jūs nesuprasite, kodėl jūs naktimis nemiegate, kodėl yra įtampa ir kodėl vyksta tai, ko visiškai savo nenorite. Kol vieną dieną jūs prisiminsite, kad yra toks vaikas, kurį jūs apleidote ir jums reikia sugrįžti į tuos namus. Kada jūs sugrįžite į tuos namus, kurie buvo apleisti ir kur buvo paliktas tas vidinis vaikas, tarkime, ne, šiuo atveju, jūs sugrįžite į tą emociją, į gausą tos neigiamos emocijos. Ne dėl to, kad jūs ją norite kaltoti, bet dėl to, kad jūs norite ją išlaisvinti. Kas vyksta tuo metu fiziniam kūne? Jūs grįžtate į fizinio kūno pasamoninius įrašus, kurie ar taip jūsų hard diske veikia, jie vibruoja. Ir kada mes žiūrėjom į tuos du energetinius laukus, mes galim neprisiminti, mes galim nežinoti, kas įvyko mūsų vaikystėje, mes galime ištrinti, bet ta vibracija, kol mes nesugrįšim tenais, namo, gali būti netiesiogiai susiję, bet mes sakom, aha, aš jaučiu, kad aš apleidau kažką tenais, kas tą kažką, mane apleidinėja žmonės išoriai, mane apgaudinėja žmonės išoriai, kur aš save apgaudinėjai, kur aš savo neduodu, sakykime, saugumo jausmo, kur aš save išduodu, taip? Vadinasi, kada jūs grįžtate į tą emociją ir su kiekvienu kartu, kada mes per meditacijas, per intenciją sugrįžtėjom atgal į tą būseną fiziniam lygmenyje, nes jums fizinis kūnas ar taip duoda žinoti apie taip, per skausmą, per įtampą, per vibraciją. Vadinasi, jūs grįžtat namo ir gali įvykti didžiulis pliūpsnis ašarų, gali įvykti didžiulis katarsis, kuris bus
ir skausmingas, ir labai laisvinantis. Ir šita būsena, mylimas Martynai, tiek ir visiems kitiems, aš sakau, tai yra būsena, kada jūs tą pasamoninį klodą informacijos iškelia, tarsi išlaisvina tą uždarytą, apleistą vaiką, jūs perkeliat į kitą realybę, kur ta vibracija, kuri jūs persekiojo gyvenime, nors jūs sąmoningai to neprisiminėt, baigėsi. Vadinasi, jūs neiškeliat ir nekartojat informacijos. Mums nereikia eiti ir kankintis. Mums svarbu pamatyti ir priimti. Priimti, pamatyti tą liūdną nuskriaustą savyje vaiką ir tada apkabinus, kad ir kokią jūs dausia gausite liūdesio, skausmo, nuoskaudų, gali būti ateiti banga prisiminimų, kurie niekada nebuvo jūsų sąmonėje. Bet ne tam, kad jūs juos nešiotumėtės, o tam, kad jūsų kūnas, visi vidiniai organai, nervinė sistema ir ląstelės paleistų. Ir tam reikalinga pasąmonė, reikalinga sąmonė. O sąmonė reikalinga pasąmonė. Jie visada per visas tas bangas visada dalyvauja kartu. Taip. Ir kuo žmogus gyvena daugiau beta būsenoj, tik tai atsikėliau, įjungiau šviesą, dirbu, atsiguliau, išjungiau šviesą, nieko nežinau, išsijungiau. Tai nereiškia, kad nieko nevyksta su to žmogaus, jo pasąmonė pradirbinėja, bet sąmonė niekaip neturi prieimo prie pasąmonės. Dėl to tie vadinamos tos kilpos, emocinės ir mentalinės kilpos, loops, jie kartojasi ir žmogus gali likti gyvenimų gyvenimus. Tame pasikartojame, kol jis jo nepamato. Dėl to mes kaip sielos, pirmas dalykas, kaip hard diskai, mes ateinam į tą žaidimo aikštelę, į tą žaidimo, sakykime, lygius, kurių mes nepraėjom, sakykime, praeitose patirtyse. Ir esame ten, ko dar nematome. Dėl to be galo svarbu mums dėkoti už tai, ko nematome ir žinoti, kad nėra padėties be išeities. Ir žinoti, kad per dėkingumą, per prašymą, kad leisk man aukštesnioji sąmonė, resursė, Dieve, kaip jūs bepavadintumėt, aukštesnė laiko juosta mano, pamatyti tada, kada mano sąmonė, kūnas ir protas bus pasiruošęs. Nes mes ignoruojam, kol mes esam nepasiruošę priimti tos tiesos. Nes tai yra labai drąsu pamatyti tiesą. Yra labai drąsu pamatyti ir priimti, sakykime, tam tikrus programų įrašus ir suvokti, kad tai ne aš, tai yra mano. Aš tikiuosi, Martynai, bent truputėlį atsakiau į jūsų klausimą, vėžys, Lina, lygiai taip pat yra momentas susijęs su energijos nepratekėjimu. Ir vienas iš mano draugo François Marie Drew knygoje parašyta frazė, kuri parašyta vieno gydytojo mokslininko, vėžys šio laikinės žmonijos gyvenime tai yra neišdainuota daina. Mes kiekvienas ateinam su savo daina, kurią ateinam su pilna teise susijungti su savo resursu. Visi turim tą patį resursą, bet turim tiesioginį prieimą prie to resurso su savim. Ir mes ateinam išdainuoti tą savo dainą. Per gyvenimą, per mūsų auklėjimą, per sužįstą vyrišką ir moterišką, sakykime, aspektą tiek savęs, tiek šeimoje, tiek kolektyvinėje sąmonėje, mes užspaudžiam savo gerklę, užspaudžiam savo širdį, užspaudžiam savo ryšį ir santykį su visata, užspaudžiam savo tėkmę su gausa. Ir kas įvyksta? Ta daina pradeda blokuotis, jinai negali išsiskleisti. Ir kada paukštis, kuris yra, kad ir auksinėme narvelyje, jis netaip čiulba, jis nemoka skraidyti, jis pamiršta, kas yra sparnai, jis nežino, kas yra žydras dangus. Ir bet koks paukštis, kuris yra laisvėje, yra nepalyginamas tam pačiam paukščiui, kuris yra narvelyje. Ir čia prasideda ypatingai šiuo metu. Vėžinės visos ląstelės aktyvizuojasi per vibraciją, per neigiamas emocijas. Iš kur ateina neigiamos emocijos? Už tai, kad mes neleidžiam būti sau tai, kas esame iš tikrųjų. Kaip Einšteino tas karikatūra padaryta ir paveikslas, kaip švietimo sistema sukurta daugiau negu prieš 120 metų. Ir jinai nesikeitė nuo to laikų, kada buvo kuriama kariuomenė ir kariuomeniai buvo ruošiami žmonės. Ir tai buvo, ir ta sistema veikė, dabar pradėjo keistis iki šių laikų. Vadinasi, yra vienas medis ir ten sustatyta beždžionė, delfinas, banginis, gyvatė ir visi skirtingi gyvūnai. Ir į tą patį medį visiems liepė užlipti. Va toks buvo
mūsų švietimas. Ką aš neturiu nieko asmeniškai prieš mokytojus, aš juos labai gerbiu. Tai yra sistema, kurią mums reikia matyti savyje, pastebėti ir ją keisti. Nes mes turime šitą galę, nesvarbu, kokios programos buvo sudėtos į mus, jeigu noras yra, ten, kur tavo dėmesys, ten ir energija. Na ką, Dovilė, aš girčiu tave, suprantu, suaugusiai serga, bet kodėl maži vaikai serga, irgi mes atsinešame kaip sielos labai daug programų ir mes ateinam tam tikruose vaidmenyse. Jeigu sielos hardiskas yra, pavyzdžiui, padėti šeimai praeiti per skausmą, atsitapatinimo, meilės, pasitikėjimo, bet ką šiuo metu tai šeimai kelia vaiko liga, kur jūs pradedate eiti sveikatos keliu, jūs pradedate eiti visiškai kitokį kelią, tai yra jūsų sielų susitarimas, mokymosi kelias. Ir tas mokymosi kelias, jeigu jūs atves už kančios į pasitikėjimą, atsiras širdies ir proto rezonansas, ką aš rodžiau per paveikslėlį. Galėsit sugrįžti į šitą įrasą ir pažiūrėti, kada jūs pradėsit pasitikėti, kad tai yra didesnė prasmė, negu protas gali suvokti. Kada mes tą suvoksim, tada mes pradėsime truputėlį gyventi nuolankiau ir su didesniu pasitikėjimu. Kada mes sakysim, tebūnie tavo valia, tai yra didesnio dvasinio intelekto, kuris yra už proto, už 5% kontrolės ribų. Ir mes pradėsim imti iš gyvenimo viską, ką ta situacija mums duoda per meilę, per dėkingumą ar pasitikėjimą, mylimą Dovilę. Ir visi. Tik tada mes galim keisti vibraciją, transformuoti ir tai mums gražina besąlyginę meilę. Besąlyginę meilę, kad aš negydysiu vaiko, gydysiu vaiką tik jeigu jisai pasveiks, arba eisiu šitą gydymo kelią, jeigu tik tai jisai pasveiks, arba eisiu į kitas alternatyves gyvenimo kelius, jeigu jisai pasveiks. Ne, mes einam besąlygiškai ir besąlygiškai darom viską, ką galim padaryti. Tol, kol tai turi tęstis, arba tol, kai tai kas transformuosis į stebuklą. Stebuklų egzistuoja ir visada yra. Ir jeigu mes sugrįšime į kūrėjo poziciją, mes pradėsime kalbėti su visata per didesnę apimtį, ne per auką, ne per nuskriausto poziciją. Na ką, nėra už ką, Dovilė. Aš matau, rašykit, dėkit. Dėkit į, reiškia, rašykit viską, ką galit, erdvė aktyvizuojasi, o aš noriu pasisveikinti su Odeta. Sveika, Odeta. Labas, Leonora. Aha. Ar mane girdi? Taip, girdžiu tave, Odeta. Labas, Leonora, sveiki visi. Sveika, Odeta, tai tu esi mūsų išrinktoji savanorė šiandieną ir aišku, aš tave labai puikiai džiaugiuosi matydama, nes jau mes esam ne vieną kartą susitikę kelionėse ir širdies rezonansė. Taip, kada mes atpažįstam vieni kitus už žodžių, per akis, per tą vibraciją, kur jaučiam kažkas savo. Ir po truputėlį mes gyvenam šitam amnezijos ir šito iliuzijos eigoje, kuomet mes pradedame suvokti, kad šita iliuzija, kad mes esam atskirti arba svetimi, pradeda tirpti ir mes pradedam atpažinti sielos šeimas. Taip, kad labai malonu tave matyti, Editą, Odetą. Ir aš noriu tiesiog priminti, kas stebi Facebooką Leonoros Bijų, kad tegul prisijunkite į grupę kelionę į save. Ten jūs galite intimiau prisijungę dalyvauti visame šitame mūsų susitikime. O aš noriu pakviesti, mylima Odeta, tave į kartu su visa grupe. Mes dabar visi, kurie esam čia, dirbsime kartu. Tiesiog man reikia vieno modelio. Taip, modelio, kuris galėtų dirbti kartu su manim, vedant ir jūs visi, kurie esate čia. Rekomenduoju dabar tikrai negalvoti, kokį klausimą užduoti, neužstrikti savo, sakykime, problemoje, o dabar susifokusuoti, nes mes atidarinėjam labai svarbią erdvę. Mes gyvenam kvantinės fizikos lauke. Kvantinės fizikos laukas tai yra
absoliuti vibracija. Viskas yra gydoma vibracija. Vibracija yra jūsų mintys, jūsų žodžiai ir mūsų veiksmai, kurie tampa materija. Jeigu jūs matote pasaulio pačius gražiausius pastatus ir viską, kas sukurta žmogaus, tai atėję yra iš minties. Mintis tapo žodžiu, žodis tapo materija ir taip mes tampam tą materinę vibraciją. Vadinasi, visi skausmai, mes kalbėsim dabar apie fizinius skausmus ir kalbėsim apie emocinius skausmus. Dėl to, mylima Odeta, aš noriu tiesiog, kad mes šitoj saugioje erdvėje, pirmas dalykas mano klausimas yra, ar tu nori ir turi ką paleisti. Nes jeigu neturi, mes kviesime kitą, mums svarbu, kad mes dirbtume su noru ir atsakomybė. Taip, be abejo, turiu ką paleisti, turbūt kaip ir visi kiti žiūri. Kada mes esam jau šitoj būsenoj, kada mes kuriam savo gyvenimą, tada galime pripažinti, kad yra ką nuveikti tame tamsiame kambarėlyje, tai yra toje mūsų pasąmonėje ir pradėti tvarkytis ją ne per baimę, o per meilę. Taip? Tai aš norėčiau, kad Odeta trumpai pasidalintum, kokia yra emocinė arba kokia yra šiuo metu gyvenimo situacija ir visus jūs pakviesti šiuo metu, ką mes įrašėme elektroniniam pašte, jeigu jau turite apsirašę situaciją arba turite tikrai savo galvoje, nes tos mintys visada sukasi, aktyvizuokite ją, kuri jums daugiausia dabar labiausia trukdinti situaciją, trukdanti jums gyventi pozityviai arba kelti tas širdies ir sąmonės vibracijas. Kokia tau šiuo metu yra labiausia kliūdanti situacija? Jo, mano gyvenimas paskutiniu metu labai stipriai keičiasi. Aš paspėjau paskui jį keliauti pagal visatą, pagal savo keičiantį gyvenimą. Ir nu, natūralu turbūt, kad kyla baimės. Didžiausia, galbūt baimė šiai dienai, kuri neleidžia man gyventi ir trigerina, tai yra finansinis nestabilumas dėl ateities, sakykime, ne, finansų buvimas nestabilių, tai va, ta pati veikla, sakykime, kuri gimsta nauja, bet dar visa ta rodos lyg tai neleidžia kažko tai pradėti, dar vis ruošia kažkam tai, bet tuo pačiu ta sąmonė vis nori kuo greičiau išmuša tie kamščiai tokie vadinami, ne, kur aš matau save arba apriboju, arba tiesiog nu, neleidžiu judėti toliau. Tai va, čia būtų toks kaip ir pagrindinis trukdis šiai dienai. Aišku. Finansinis nepriteklius, taip? Sakykime taip, vidinis nepriteklius ir nu, tas finansinis nestabilumas. Nes kai dirbi kiekvieną dieną, sakykime, darbe, ne, tu gauni atlyginimą, šiai dienai to nėra, nes išėjus esu iš sistemos. Ir va tas toksai jisai yra, o kas bus, o kaip bus, o iš kur gauti, o kaip bus. Tai va tiesiog tos mintis ir neramina. Aha, tvarkoj. Dabar mes pereikėm į kūną. Kas fiziniam kūne, kur yra fiziniam kūne, sakykime, jausmas, skausmas, emocija, kur galbūt yra tas chroniškas skausmas. Ir visi dabar einam į fizinį kūną. Mes pasiaktyvizavom dabar problematiką, kuri kartojasi šiuo metu arba kuri yra aktualiausia šiuo metu kiekvienam iš mūsų. Mes viską darom erdvėje. Dėl to turėkite omenyje, kol aš bendrauju su Odeta, aš bendrauju su visais jum kvantiniai fiziniai erdvėjai, tie, kurie esate prisijungę, tie, kurie klausysite. Kažkas, vat, Jurgita jau rašo, kad yra aktualu, tai ką Odeta kalba. Taip? Ir mes tiesiog pereinam dabar į fizinį kūną. Pereikim į mūsų chroninius besikartojančius skausmus, ten, kur labiausia jie pasikartoja ir kaip jie pasikartoja. Kur tavo Odeta yra, sakykime, fizinis skausmas? Iš tikrųjų, šiuo momentu jaučiu užspaudimą gerklės šakros, grinai, užspaudimą tokį energetinį, nu, gal ir fizinį, sakykime, bet dar norėčiau pasidalinti, kad neva praeitą naktį, už praeitą naktį prabudau ir tarpumentį atsirado skausmas pas mane toksai
veriantis tarp menčių, kuris tarp menčių nugaroje, širdies plotė tarp menčių, kuris nuo ryto link pietų nuėjo ir išplito į kairę pusę, visą mentę, ranką, sakykime, toks buvo labai sunkumas, labai dirglus sunkumas ir nervinis tas toksai sunkumas. Šiek tiek apsitvarkiau, bet dar jisai jaučiasi. Ar nori, dabar mums reikia apčiuopti vieną fizinę vietą, ties kurią aš irgi kviečiu kiekvienas, kur labiausiai, sakykime, šiuo metu labiausiai jaučiasi arba dirgliausias, nes mums reikės eiti tenais. Ir aišku, mes paimsim visą tą būseną, taip? Įsakyčiau, nuo ko prasidėjo tarp menčių tas taškas, grinai, iš kurio plito toliau, tolyn viskas. Kadangi mentis yra tenais, tau, kad būtų patogiau, visi pasirenkam tą skaudamą vietą, kur šiuo metu labiausia fiziškai jums yra diskomfortas. Ir aš kviečiu Odetą tau uždėti rankas ir uždėjus rankas ties, sakykime, krūtinę, tu uždedi rankas ant menčių, tam, kad tau nepavarktum ir užmerk akis. Ir linkiu tie, kurie šiuo metu yra dabarties momente ir ne tik stebi gyvenimą pro ekraną, bet ir jame dalyvauja kaip kūrėjai, linkiu tą patį padaryti šiuo metu, užmerkti akis ir susikoncentruoti ties tą skaudamą vietą, fizinę vietą ir ties emocinę vietą, kurią ką tik mes įsivardinom kiekvieną savo, kas yra šiuo metu aktualiausia, kas labiausia trikdo gyvenime pozityves aukštos vibracijos mintis. Mes aktyvizuojam visą tą jausmą, visą tą apimtį ir aš noriu, Odeta, tave gražinti į tą skausmą arba į tą fizinę vietą, kurią šiuo metu tu lieti, užmerkus akis. Taip pat gali būti, jeigu jūs negalite priliesti tos vietos fiziškai, visų dėmesio einat į mentį. Tu eini, Odeta, į mentį savo, o kiekvienas iš jūsų eina ten, kur šiuo metu jums labiausia skauda arba aktualu padirbėti su savo minčių gale. Ir šiuo metu, kada mes esame savo dėmesio pagalba toje vietoje, kuri mums kelia skausmą arba negalavimus, aš noriu tave čia ir dabar tiesiog paklausti, kad tu nurodytum nuo 0 iki 10 skalėje. 10 yra skaudžiausia, kur nebegalima jau kentėti, 0 yra, kur visiškai nėra jokio skausmo. Tiesiog intuityviai, mums čia mentališkai nieko nereikia analizuoti intuityviai, koks būtų skaičius šiai kūno daliai šiuo metu atspindint jos skausmą. 8. Mhm. Tvarko. Tvarko ir mes pereinam einam giliau į tą pačią dalį ir aktyvizuojam, koks ir kiekvienas taip, galite ir pasidalinti, galite ir parašyti, tiesiog jauskite, atsakykite tą skaičių savyje ir mes einam dar giliau į tą pačią vietą, nesiblaškydami, einam užmerkę akis, aš tiesiog esu erdvėje čia su jumis kartu, mes dirbam visi kartu tom pačiam kvantiniam lauke, kad galėtume tiesiog per vibraciją jausti tą, sakykime, skalėje apčiuoptą jūsų skausmą, fizinį skausmą, jūsų fizinis skausmas jaučia, kad jūs esate čia ir dabar kartu, jūs bendraujate su tuo skausmu, jūs lankote tą vadinamą ligonį ir tai yra jau labai gerai, nes mes lankome skausmą. Ir pereiname į sekančią dalį, kad man įvardintų modetą ir visi savo įsivardintumėte, kokia spalva, pirmoji spalva, kuri ateina, atspindi šitą skausmą šiuo metu. Žalia. Mhm. Ar tai tamsiai žalia, ar tai ryškiai, lengvai žalia, kokia matys? Tamsiai. Mhm. Tokia tiršta, tamsiai žalia spalva. Taip. Ir tu tiesiog kvepuoji tą tamsiai žalią spalvą, taip, ir
aktyvizuoji, vizualizuoji, jauti tiesiog. Ir kiekvienas iš mūsų pasidarom tą patį. Leidžiam tai vibracijai tiesiog būti vizualizuotai per spalvą. Taip? Ir leidžiam tiesiog per tą spalvą dabar pereiti į ryšį ir santykį, fizinį ryšį ir santykį su intencija. Ir tiesiog iš menčių, ten, kur yra mentys, arba per širdį, arba per nugarą, aš tave kviečiu ir kiekvieną kviečiu pradėti išminėti. Ir vieną ranką laikyti atidarytą, o kitą užmerkus akis, tiesiog, o kitą ištraukinėti visą tą situaciją, Odeta, kurią tu papasakojai. Ištraukinėti tą nepasitikėjimą, nepasitikėjimą visata, nepasitikėjimą gyvenimu, nepasitikėjimą gausa, nerimą, ištraukinėti visą tą skausmą iš menčių. Taip, užblokuotus tos energetinius sparnus. Į ranką, savo dedi į delną. Į delną, į delną. Paimk delną, delną priešai save ir dėk į delną. Taip, Odeta, viską dėk į savo delną. Mhm. Ir tiek, trauk, viską trauk. Ir visi traukiam, viską traukiam. Iš menčių, iš širdies zonos, viską traukiam, traukiam. Ir einam į tą emociją, einam dar giliau. Dar giliau. Visos mintys, visos idėjos, visos vibracijos, visi spazmai, blokai, programos, kurios paralyžuoja šitą kūną. Ir dedam, dedam, dedam. Tiek, kiek reikia, būnam ten tiek, kiek reikia. Dedam viską, dedam. Kūnas gali reaguoti, mes galime emociškai jausti ašarą, skausmą, pyktį, karštį, juoką, bet kas, kas eina, viską išminėjom, viską išminėjom. Nes čia ir dabar mes tą darom visi kartu. Savo skausmą, savo emocijas, savo gyvenimo situaciją, kas kartojasi tą gyvenimo kilpą. Ir smegenys žino, ką jos daro. Protui nereikia suvokti. Protas gali komentuoti, ką jisai nori. Odeta, tiek, kiek reikia. Tai yra tavo laikas, tai yra mūsų visų laikas, tiek, kiek reikia. Jaus, kiek reikia, tol ir trauk. Ir visi, čia ir dabar. Viską dedam. Aš kartu su jum visais dedu į bendrą kvantinį energetinį lauką. Visas situacijas, visas informacija, viską, kas yra nereikalinga, apie ką jūs esate jau dėmesingi ir iš kur išiminėjat. Iš fizinio kūno, iš emocinio kūno, iš visų minčių, viską dedam, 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 dedam. Būnam labai čia ir dabar toj situacijoje ir tame kūno, kol galiausiai jaučiam, kad viską ištraukiam iš kūno, ką galėjom ištraukti. Viską ištraukiam iš tų situacijų, ką galėjom ištraukti. Ir nebūtinai mentališkai, nebūtinai kiekvieną mintį. Svarbiausia, emociškai, kada jaučiat, kad aš jaučiu, kad viską ištraukiau tiek, kiek galiu. Ir dar gal kažkur užsislėpė. Ir traukiu. Traukiu iš savęs, iš visur. Traukiu. Aš už jūs visus traukiu iš visų kūno dalių. Iš visų programų, iš visos informacijos tiesiog traukiam kartu viską. O tu ten kiekvienas, tie, kurie esam čia kartu, dirbant ties savo informaciją, ties savo gyvenimą. Ir tu man duosi žinot, kada jausi, kada viską jauti sudėjus į savo delnus. Tiek, kiek reikia.
Būkim čia ir dabar dėmesingi savo gyvenimui, savo gyvenimo situacijom ir savo kūno skausmui. Nepaleisk nieko, Odeta. Laikyk. Laikyk delnus. Viskas, baigiam. Pasakyk, kada duok ženklą, kada viską būsi sudėjusi savo delnus. Tvarkoju, užmerkus akis. Laikyk delną priešais delną, visi laikom delną priešais delną. Tie, kurie jau sudėjom ir esam, tie, kurie dar dedam. Ir tiesiog pirmas momentas, pirma idėja, kuri ateina tau, kokia spalva visos šitos situacijos, visos šitos sudėtos energijos, visos šios skausmo, fizinio, emocinio ir dvasinio, visų šių minčių, kurie sudėjai į šitą didelį gumulą. Taip. Kokia ar pakitos spalva, ar jinai ta pati? Geltona. Kokia ryški, tamsi? Šviesi. Tvarkoj. Vėlgi, visiškai negalvojus, į kurią pusę sukasi energija šiuo metu, kuomet tu ją turi rankose? Dešinė ranka eina prieš laikrodžio rodyklę. Kairė irgi abidavė prieš. Vadinasi, šita geltona spalva, kuri pakito, kiekvienam turi būti savo. Jūsų spalva, jūsų vibracija ir jūsų kryptis, į kurią sukasi. Dabar ta kryptis, į kurią sukasi, ir spalva gali būti pakitus ir gali būti nepakitus. Mes dėmesio pagalba, su savo intencija, užmerktom akim, mes pradedam sukti į priešingą pusę, negu sukasi energija. Vadinasi, jeigu tavo sukosi odeta priešais laikrodžio rodiklę, tu pradedi sukti pagal laikrodžio rodiklę visą energiją. Sukti energiją, aktyvizuoti ir ne tik fiziškai, jūs galite laikyti rankas ir vizualizuoti. Kiekvienam savo, taip, vieni fiziškai jaučia, kiti gali vizualizuoti. Visas dėmesys ir koncentratas yra dabar į energijos vibraciją ir jos sukimą priešais. Priešingai, negu jinai sukosi, kurią įsivardino dabar. Tiesiog priešingai sukam, nesvarbu. Ta, ką pamatėt, į kitą pusę. Ir leidžiam tai energijai dar stiprėti. Dar labiau suktis. Taip suktis, kaip elektra, kaip vibracija, kur jau fizinis kūnas nebeturi suspėti fiziškai. Bet energetiškai jūs pradedate koncentruoti į priešingą kryptį, besisukantį vorteksą. Tą vorteksą, kurį mes matėm nuotraukoje, tą spiralę energetiškai. Ir jūs jaučiat, kaip jinai praranda, kaip jinai pradeda įsisukinėti taip stipriai į priešingą pusę. Ir taip stipriai kristalizuotis į baltą, kristalinę, švelniai auksinę spalvą, nesvarbu, kokią spalvą jinai buvo, nesvarbu, kokią spalvą jūs surinkote, nesvarbu, kaip stipriai jinai sukosi ar ne, čia ir dabar jūs leidžiat įsisukti tą energiją už tavo kontrolės ribų ir leistis jai suktis labai, labai stipriai. Tol, kol jūsų fizinis kūnas ir delnai gali netgi sustoti, bet laikyti tą dėmesio pagalba, ten, kur dėmesys, ten yra energija, priešinga srove, besisukančia kristalinė šviesos, auksinė, deimantinė energija, kuri valosi, kristalizuojasi ir viską suka į priešingą rodiklę, negu tu matei prieš tai. Visa šita emocija, visa šita situacija, visa šitas skausmas. Sukasi taip stipriai. Ir man tu, Odeta, pasakysi tada, kada tu jauti, jog jinai įsisuko taip stipriai, kad tau nereikia nieko valdyti. Ir kai jinai įsisuka stipriai, ir kai tu jauti, kai kristalizuojasi tą spalvą, paimi tą spalvą, įkvepi giliai ir įdedi į tą kūno vietą, kuri tau buvo, kurią tau skaudėjo. Įdedi į tą kristalinę švytinčią energiją, kuri sukasi priešingą kryptį, negu sukosi prieš tai,
ir sudedi savo į krūtinę, į savo mentis. Ir giliai, giliai kvepuoji. Ir kiekvienas iš mūsų čia ir dabar, kuris daro šitą psichosomatinę praktiką, kuri veikia su fiziniu skausmu, su tavo intencija, su tavo dėmesiu, leidi šiai šviesai, šiai kristaliniai energijai aktivizuotis, kristalizuotis ir integruotis į tą fizinę kūno vietą, kurią šiuo metu tu įsivardinai kaip skausmingiausią kūno vietą. Ir giliai, giliai kvepuojam. Giliai, giliai kvepuojam. Ir leidžiam tą energiją po truputėlį skverbtis į skaudamą vietą, į emocinę būseną. Ir aš palengva noriu paleisti kvėpavimo muziką. Ir po truputėlį transformuoti visą tai. Leidžiam energijai integruotis į tą skaudančią vietą. Ir leidžiam tai šviesai kvėpuoti. O dar girdi muziką? Po truputėlį? Ne dar. Leidžiam sau ir visi visi susijungiam su ta šviesa, su ta energija, su ta apimtim. Kurią jūs ką tik transformavot į didesnę apimtį, į didesnę energiją, į didesnę šviesą. Ir
kvepuojant giliai, jūs įsileidžiate tą kristalinę šviesą. Ir leidžiat priešais savo zoną tarp antakių. Aktivizuoti kvantinio fizinio lauko erdvę, kurioje dalyvauja visos tavo gyvenimo galimybės. Ir kvepuodama į tą fizinio kūno buvusį skausmą. Ir leisdama fiziniam kūnui paleisti visą tai, kas buvo atliekama, ligota ir nereikalinga. Kiekvieną iš jūsų kviečiu atsipalaiduoti ir užmerkti akis. Ir imti, sekti šį kvepavimą, įkvepiant per nosį ir iškvepiant per burną. Kiekvieną kartą įkvėpus per nosį giliai, tu įkvepi tą situaciją, kuri buvo išsukta ir kristalizuota į tavo aukščiausią laiko juostą. Ir iškvėpdama paleidai, iškvėpdami paleidžiam per visas savo kūno ląstelės dalis. Ir šitoje kvantinėje galimybių erdvėje, kuomet tu kvėpuoji ir rezonuoji su visata, tame biomagnetinėme širdies lauke. Tu pradedi įkvėpti realybės situaciją, kūno būseną, už kurią tu esi jau dėkinga, dėkingas, kurią kvietiesi į savo gyvenimą. Tu jauti, kaip tavo fizinis kūnas palengva rimsta. Tu jauti, kaip visa nervinė sistema, klajoklinis nervas, parasimpatinis, simpatinė nervinės sistemos palengva atsipalaiduoja tavo fiziniam kūne. Ir tau nieko daugiau nereikia daryti. Tik tai giliai kvėpti ir iškvėpti savo buvusį gyvenimą, savo buvusias mintis ir su kiekvienu vis gilesniu kvėpavimu, sekant šį įrašą. Tu užeini į dėkingumo. Užeini į tavo trokštamo gyvenimo viziją. Kvėpuok ją. Ir netgi jeigu tu vizualiai jos nematai, imk jausti ją. Jaus kaip pasitikėjimas ir gausa užlieja tavo širdį, kaip mintys pereina į tavo teigiamas dėkingumo mintis už sveikatą, dėkingumo už dar vieną dieną, kurioje gali būti su savo artimaisiais arba su savo gyvenimo situacijomis, kurios tau rodo tavo kūrybą, kurią visada gali keisti. Bet keisti ne per baimę ir ne per priekaištą, o per tavo vibraciją dėkingumo ir noro, jausmo ir vizijos, kurį kvepinėjai čia ir dabar,
per visą savo kūną, per visą savo nervinę sistemą ir vis labiau atpalaiduodamas savo kūną ir savo mintis. Tu imi jausti vis labiau atsidarančią savo širdį. Tu imi jausti vis labiau transformuojančią savo gyvenimo scenas, pasirinkdamas arba pasirinkdama vieną, kurią labiausia nori pamatyti čia ir dabar. Išjausti ją čia ir dabar, pasikviesti šią gyvenimo sceną, tarsi jau ji būtų įvykusi. Ir su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu tu alsuoji su šia aukščiausia laiko juosta, kurią tik tavo sąmonė, kūnas ir protas gali įsileisti, aprėpti šiuo metu. Tu jauti, kaip teigiamos mintys, šviesi kristalinė energija užlieja tavo visą fizinį kūną. Jauti, kaip negandas, įtampa, traumas ir skausma keičia ramybė, atsipalaidavimas ir tos trokštamos realybės emocinis patyrimas čia ir dabar. Ir viską, ką vizualizuoji savo aukščiausioj laiko juostoj, savo trokštamam gyvenime tarsi dabarties momente, kartu su kvėpavimu, tu vis giliau ir giliau įkvėpi dėkingumą. Dėkingumą už tai, ką jau jauti. Už tai, ką jaučia tavo fiziniai organai. Už šitą ramesnę ir lengvesnę psichologinę ir emocinę būseną, kurią šiuo metu tu galėjai prisitraukti, nes tu esi to verta ir vertas. Vizualizuok šitoje begaliniai galimybių erdvėje viską, kas esi, kas nori būti per savo aukščiausią laiko juostą, pojūtį ramybės, atviro širdies ir teigiamų minčių, vizijų, emocijų, jausmą čia ir dabar. Ir jaus, kaip ši kristalinė dieviško deimanto spalvos erdvė
vibracija, gydomoji šviesa. Palengva per tavo viršugalvį, per kiekvieno iš čia esančių ir būsančių, klausančių šį įrašą ar esančių čia ir dabar. Ši gydomoji erdvė ir energija šitam kvantiniam energetiniam lauke ima skverbtis per tavo viršugalvį, integruotis per tavo mintis, leistis per tavo gerklę, aktyvizuotis per tavo širdį, mentis, saulės rezginį, tavo skrandį. Vis labiau ir labiau skverbiantis į vidinius organus ir leidžiančią kristalinę šviesą įsileisti kiekvieną kraujo ląstelę, valant jį, laisvinant raumenis, klubus, sėdmenis, kojas, rankas ir pirštų galus. Mes palaipsniui sugrįžtam į gilų apimtinį kvėpavimą. Finalizuojant ir integruojant visą apimtį dėkingumo, ramybės. Vizijos arba jausmo tavo aukščiausios laiko juostos, tai ką tavo sąmonė, kūnas ir protas gali pasiūlyti tavo fiziniam, emociniam ir dvasiniam kūnams patirti čia ir dabar. Kaip sveiksta tavo vaikai, sveiksta tavo kūnas, gydosi tavo sąmonė, laisvėja tavo fizinis kūnas. Tavo protas priima didesnį gausos ir informacijos apimtį. Finansiniam lygmenyje vis labiau ir labiau keičiant baimės vibraciją į pasitikėjimo, gausos ir išminties vibraciją praleidžiant per visą savo kūną. Todėl čia ir dabar paskutinės kelias minutes aš kviečiu kiekvieną įsileisti kiekvieną savo kūno ląstelę šitą išplėstinės sąmonės būseną. Stiprinant ir vizualizuojant šitą integracinį jausmą savo realybės, su dėkingumu už tai, kad jau ją turi, jau ją jauti, jau ją apčiuopi ir jau labiau ir labiau tavo visas fizinis kūnas, nervinė sistema ir mintys atsidaro ir atsipalaiduoja didesnį savo teikiamų minčių, intencijų
ir fizinio kūno vibracijų, gerų emocijų erdvei įsileisti į čia ir dabar, nieko nelaukiant išorėje. Mes imam keisti savo vibraciją viduje. Ir po truputėlį gražinam visą savo dėmesį į savo fizinį kūną, į savo labiau atlaisvintas mintis ir palaipsniui pradedame judinti savo kūną, integruojant visą tai. Ką aktyvizavome, per kvėpavimą. Galite prašyti savo kūną, pajudinti savo kūną, atlaisvinti pečius, atlaisvinti galvą. Ir palaipsniui sugrįžti į savo centrą. Į visada esančią kitą pusę, negu protas ir kūnas duoda žinoti. Tam, kad sąmoningai mes galėtume raminti nervinę sistemą ir plėsti savo sąmonę, mums be galo svarbu žinoti, jog tai, ką matau, tai, ką jaučiu, yra kita galimybė matyti ir jausti, kol galiausiai mes sutinkam viską, susitinkam per vidurį, matydami realią situaciją ir transformuodami į norimą situaciją. Šios dvi realybės nesitrina, nekovoja, o integruojasi tol, kol pereina į absoliučiai kitą tavo realybės vaizdą, fokusą, priėmimą ir matymą. Dalinkitės, kaip jaučiatės, dalinkitės, kokios jūsų mintys, Odeta, gali atsidaryti savo mikrofoną. Matau, dalinatės, kad lengvumas pasitojoti kūne, kad ašros bėgo, kaitos skaudama ausis. Kaip tau, Odeta, kaip tu laikaisi? Begalinis dėkumas iš tikrųjų. Tau, Leonora, visai komandai, visai visatai. Ašaros bėgo tikrai ir pas mane. Ir pilia karštis, kaito kūnas, pečių juosta. Buvo sunkumas pėti kairėje. Kvėpavimo dėka ir viso dėmesio dėka tą sunkumą šalinuose. Šiek tiek galvoje buvo tam tikrų niansų, lyg į skaudulį bandė eiti, bet eigoje tas visas pasišalino. Iš tikrųjų, pati pradžia buvo labai jautri, jau jaučiau, kaip pasileidžia ta emocija, ta užspausta, tas nepriteklius vidinis mano. Išeina iš manęs per ašaras, dėl to sunko mano pečiai, iš tikrųjų,
šiek tiek maudė ir kairę petį, bet visumoje dabar toksai vidinis laisvumas, netgi yra lengvumas, laisvumas, dėkingumas visame kame, visiems aplinkui ir savo pačiai. Ačiū tau, Odeta, už tai, kad išdrįsai taip pat atsistoti prieš ir pabūti, sakykime, tas veidrodis, pabūti veidrodis. Mes vieni kitiems su kitais dalinamės ir vėlgi, jeigu Leonora kažkada nebūtų praėjus ir neįtų šituo gyvenimo etapu, mes nebūtume visi susitikę, taip. Ir ačiū, kad dalinatės, aš skaitau ir jūsų komentarus ir klausau Odetos ir girdžiu, kiek erdvėjai, netgi ne tiek sąmoningai, kiek pasąmoningai pradeda eiti informacija, kad yra įmanomų kitų būdų, kurie nebūtinai turi būti logiškai arba estafetės užduotim sudėlioti. Tiesiog kvepavimas, tas, kuris yra mūsų nemokamam YouTube kanale Leonora Bijou, užeikite, yra soma kvepavimas. 20 minučių, pradėkite nuo to, kuris lavina ir ramina nervinę sistemą, jeigu jums tinka, su muzika, su vibracija, su žodžiais, kurie yra teigiami tam, kad galėtumėt iškvėpuoti neigiamas emocijas, jų nereikia nuryti ir slėpti, jas reikia pamatyti ir per jas priimti ir jas kvėpuojant laisvinti fizinį kūną. Ta, ką mes darėm šiandien, klausim kūno, kokia skalė, kaip skauda, kokia spalva. Žiūrėkite, kaip jeigu paimsim mokslinius tyrimus, kiek yra placebos principo išgydyta žmonių. Vien dėl to, kad kūnas jaučiasi, kad jam yra skirtas dėmesys, kaip ir mes, kada mes jaučiam meilę, mes ištirpstam. Taip? Tai ačiū tavo, Odeta, už tai, kad buvai čia tiesioginiam veidrodyje su mumis. Paleidžiu tave į privačią erdvę, bet niekur dar... Ačiū tau, tegul aktyvizuojasi ir eik miegoti ir visiems linkiu šiandieną eiti miegoti su didesnė, sakykime, apimtim ir dėmesingumu savo kūnui ir savo visai informacijai. Tai Odetame su tavim neatsisveikinam, tiesiog pakeičiam visą vaizdą, kad galėtume matyti jūsų komentarus ir jausti. Matau be galo daug dėkingumo, matau vėlgi, nebūtinai turi būti dėkingumas, neturi rašyti tik tai, kaip jums sekasi. Taip, rašykite, galbūt kažkas yra neigiamo arba momentas, kas išlipinėja neigiamo, nes vėlgi neturi būti, kad aš turiu būti gera pirmūnė ir turi būti tik tai taip. Gali būti visokie rezultatai, kur pavyzdžiui neigiamos emocijos stipriai lenda ir lipa iš mūsų, taip, ir dėl to tos emocijos pradeda aktyvizuotis mumis ir mes sakom, Leonora pasakojo apie pozityvą, o man čia viskas atvirkščiai. Taip, irgi šitoje vietoje reikia nebijoti. Nebijoti jausti tai, nes tai, kas išeidinėja, tai ir yra procesas, tą, ką mes išlaisvinam iš savo kūno. Per emocijas, kurie yra išplėsta sąmonės būsena, dažniausiai gali pasileisti, mes galim pereiti į pasąmonės būseną, kur tiesiog integruojasi didesnė informacijos dalis į mūsų kūną ir mes vis ramiau ir ramiau žiūrim į gyvenimo situacijas, nesusitapatinant su asmenybe. Matau, Dovilė rašo, bėgo ašros ir nenormalus žiovulys, toks jausmas, kad per burną viskas išėjo, kad nereikalinga. Labai ačiū. Taip, matau jūsų daug kaitimas ausų, šiurpulėjo per kūną, lengvumas, atsidarinėjimas širdies. Skaitau jūs ir suprantu, kad kūnas ant tiek yra visatiškai, jisai dieviškai intelektualus, kad jisai tiesiog reaguoja į jūsų mintis, į jūsų, kiek galima pasitikėti, atsidavimą. Ir vat Dovilė Dorotėja rašo, kad skausmas suaktyvėjo, bet tikiu, kad tai kaip tik į gerą, nes yra sujudintos energijos viduje. Suaktyvėjimas skausmo, taip kaip karščio pakilimas, taip gali būti kūnas gydo. Suaktyvėjimas skausmo, jeigu norėsit Dorotėja vėliau pasidaryti kvepavimo sesiją, galbūt ne šiandien, nes kvepavimo sesija ir aktyvizuoja, bet jeigu jaučiate, kad norite tiesiog dar daugiau eiti į tą ramybę, įraše bus šita meditacija, mes turim be galo daug meditacijų ir praktinių raminančių momentų, kurie yra mūsų YouTube, Leonora Bijou YouTube kanale, ką Eglė pasidarino mūsų komanda Soma kvėpavimo praktika, tai arba aš esu meditacija, kuri irgi yra nemokama,
tiems, kuriems tiesiog sunku prieiti prie, sakykime, tų struktūruotų vedimo kelių, ką mes darom Lūną išminties misterijos mokykloje, tai aš drąsiai jums linkiu tiesiog pasinaudoti tą, ką mes galim suteikti, sakykime, viešame kanale nemokamai. Snieguolė rašo, labai ėmė miegas, taip gali būti, kad sąmonė išsijunginėja tai, kas jai yra dar per daug, nepriimtina. Ir tiesiog viskas tvarkoja, nes kūnas ant tiek intelektualus, kad dažniausiai būna irgi mano patirtyse užmiega. Taip, užmiega žmogus, bet pasąmonė jinai tada gali daugiau pradirbti informacijos. Raminta rašo, kad buvo atsijungus momentą, bet nežinau, ar ką praleidau, ar neprabudau, staiga įdomiai jausmas nuėjo į padus, toks įsižeminimas. Būtent sąmonė, pasąmonė puikiai žino, ką reikia daryti. Mes dirbam vėlgi kvantiniam energetiniam lauke, kas vyksta per bendrą vibraciją ir nereikia visko įsivardinti fiziniam kūne, mentaliniam kūne 5%, nes mums svarbu atvirkščiai, kad mes kiek galima galėtume keisti vibracijas taip iš betos į alfos vibracijas ir tetos vibracijas, kad galėtume kaip tik kūnui leisti gydyti ir visą įtampą ir visą žalą, kurią mes perkuriam išoriniam gyvenime, jinai galėtų būti pajudinta. O protas 5% ima rezonuoti su širdim ir ima rezonuoti su pozityvesnėmis mintimis ir jūsų aktualija ne to, ko jūs nenorit, o ko jūs norit. Tai mes perėjame trumpai per momentus, kurie pirmiausia, į kuriuos labai svarbu atkreipti dėmesį ir nevengti skausmo, nebijoti pažiūrėti jį, aptikti jame skausmą, bet ir su meile pradėti juo užsiminėti. Tokiais, sakykime, mažyčiais dalykais, galbūt jūs psichosomatinę praktiką nebūtinai užsiminėsit kiekvieną dieną, bet tai, kad padarėte kartu, yra jau labai gerai, galėsite tą daryti per įrašą arba tiesiog per leidimą savo priimti skausmą, nusistatyti skausmą skalėje, aktyvizuoti jo spalvą, pradėti keisti jo vibraciją į priešingą pusę, keisti spalvą ir tiesiog per kvėpavimą, kur turit arba somos įrašą nemokamai Leonora Bijų YouTube kanale, arba šitam mūsų webinare, kurį galėsite naudotis, pereiti į tą momentą, kuomet jūs raminat savo nervinę sistemą. Aš prie viso to, kol jūs dar rašote savo klausimus, į kuriuos dar vieną kitą galėsiu atsakyti, aš norėčiau pakviesti, prisijungti trumpai ir pakviesti vieną iš mūsų dalyvių, Lūnos išminties misterijos mokyklos dalyvių, gal Sandra ar kas nors iš dalyvių, kas susijung su mūsų komanda, prisijungti gyvai ir tiesiog trumpai papasakoti arba pridėti prie to, ką vis dėlto tas ta praktinis momentas, kada mes du kartus per mėnesį susitinkam sąmoningai padirbėti ties proto sąmonės vibracijom, ką duoda tau, Sandra? Labas, Sandra. Negirdžiu aš tavęs, palauk minutėlę. Mhm. Labas, Leonora. Labas, labai malonu, kad irgi esi čia, nors mes labai dažnai su tavim ir matomės, ir girdimės. Norėčiau tave trumpai, kol mes rašome klausimus ir kol mes einame per visą šitą praktiką, išgirsti ir paklausti tavęs, kaip tu, sakykime, kas tau kasdieniniam praktiniam gyvenime ar duoda, ar suteikia kokios galimybės Lūnos mentorystė ir visa grupinė mentorystė ir asmeninė mentorystė, kaip tau keičia, ar keičia tavo gyvenimą, kaip tu jautiesi, žiūrėdama, kas buvo prieš tai, kur tu esi, kur tu eini, gal trumpai pasidalink. Jau iš tikrųjų nebesuskaičiuoju, kiek metų iš eilės aš lankau Lūnos mentorystę. Tai man asocijuojasi kaip ne tik, kad asocijuojasi, bet man tai yra pagalba mano kasdienybei, kasdieniniam gyvenime. Mhm. Ir be galo daug praktikų būna Lūnos mentorystėje, ritualų. Mhm. Vėliau mes turime įrašus,
kuriuos galime pritaikyti, kada mums jų reikia. Tai aš tikrai nuoširdžiai noriu pasidalinti, kad naudojosi iki šioliai įvairiais ritualais, praktikom, kurie buvo ir anksčiau. Gal gali pasidalinti, ar yra kas nors įvykę tavo gyvenime konkrečiai, gal koks pokytis, įžvalga, kas, sakykime, mažyčiai dalykai, mes dažniausiai žiūrime į labai didelius, grandiozinius dalykus, kad turi kažkas pasikeisti, bet, sakykime, kaip tavo mąstymas, pakitus mąstymą ar matymą, ar pasikeitė kas nors tavo išoriniam gyvenime? Tai be galo daug iš tikrųjų pasikeitė. Iš tikrųjų net nežinau, nuo ko pradėti. Kas iš tikrųjų keitėsi per tuos metus, ar kada pradėjau Lunos mentorystę, tai natūraliai valėsi visi kūnai. Tiesiog vyko pagreitintos situacijos mano gyvenime. Ir tai nebuvo paprasta priimti, bet būtent su Lunos mentorystė man tai buvo kaip pagalba, kad viskas yra gerai, viskas čia tik valosi tau emocijos ar šitos programos ir visa tai praeis. Ir palaipsniui tai praeina ir toliau žiūri, kas gyvenime vyksta. Ir ką norėtum, ačiū tau, Sandra, kad iš tikrųjų išdrįsai ir padėjai tiesiog vėlgi pabūti tuo veidrodžiu ir palinkėti, ką norėtum palinkėti, sakykime, šitam paskutiniam semestrui arba palinkėti moterims, kurios dar nei karto nebuvo Lunos išminties misterijos mokykloje, bet galbūt abejoja, dvejoja, nori. Ką galėtum joms pasakyti šiom klausimu? Išdrįsti. Išgirsti save ir pažiūrėti į savo skausmą ir priimti sprendimą, kad galbūt protas norėtų lyg ir prieštarauti, kad ar laikas, ar aš esu pasiruošusi jau tai daryti, jungtis į Lunos mentorystę ar kitur, kur rezonuoja. Bet išgirsti savo širdį, ką širdis sako, ką intuicija sako. Nes man asmeniškai labai daug padėjo ir iki šioliai padeda Lunos mentorystė keisti savo gyvenimą. Aš nesijaučiu vienišą ir lengviau visą pažįstu, kur kai kuriuose situacijose gali išlysti mano, ar išlenda mano auka. Tai va. Na ką, tai kaip ir visada, mes sugrįšime jau spalio mėnesį, susitiksim su tavim. Ačiū tau, Sandra, kad pasidalinai, kad iš tikrųjų Luna ranka už rankos veda ne dėl to, kad mes esam kažkur atskiri ir atskiroje ir kažkas turi išmokti, o tam, kad prisiminti, beje, žinau, kad yra šitoje mūsų erdvėje tiek vyrų, tiek moterų, ši erdvė yra atvira tiek vyrams, tiek moterims, nes sąmoningumas reikalingas visiems, sugrįžimas į savo, sakykime, atsakomybės ir laisvės tašką yra visų kiekvieno prigimtinė teisė ir nuėjimas nuo savo to vidinio vergystės arba baimės ir įsitikinimų senų programų prisirišimo ir susitapatinimo irgi yra mūsų galimybė ir prigimtinė teisė. Taip kad bandysime dėliotis ir kviesti kiekvieną iš čia esančių, kas tik tai rezonuoja. Ačiū tau, Sandra, dar kartelį, kad prisijungiai. Matau jūsų dar keletą klausimų. Tiesiog prieš atsakant į paskutinius klausimus noriu dar kartelį priminti, kad jūsų elektroniniu paštu jūs pasieks visą informaciją ir kaip ir minėjome, mes turime šitą galimybę iki spalio pirmos dienos. Padovanoti jums 55 eurų nuolaidą. Mačiau komentaruose, kad kas neturi galimybių ir finansų, susisiekit su mumis asmeniškai. Visada yra galimybė ir mes asmeniškai darysim iš
kaip sakėjome, galimybę išsimokėtinai leisti savo prieiti prie šitos galimybės, nes vienas iš svarbiausių dalykų jūsų noras, taip, o ne matymas, kas yra neįmanoma. Mes ne tam esam, kad priminti jums, kas yra neįmanoma, mes esam tam, kad priminti, kad viskas yra įmanoma. Ir finansai tik dar viena iliuzijos dalis, kurią irgi mums svarbu praeiti. Ir žinoma, mes šitoje vietoje būtinai padėsim, kiek galėsim. Aš pati asmeniškai visą savo gyvenimą investavau į sąmoningą gyvenimą. Tai yra didžiausias nekilnojamas turtas, kuris tik gali būti šiame netikėtumų pilname pasaulyje. Ačiū, Eglutė, gali perjungti mane į tiesioginį kameros, kad aš galėčiau matyti. Ir tai tiesiog noriu priminti, kad iš tikrųjų pati didžiausia investicija yra į būtį, į stabilumą, į sąmoningą stabilumą. Ir tam, kad mes galėtume būti sąmoningam stabilume, mums svarbu statyti sąmoningumą. Noriu pereiti prie keleto klausimų. Aš nežinau, ar aš matausi. Matausi, viskas tvarkoj. Taigi, matau, kad rašote ir savo patirtis, ir matau, kad Julija minėjo, kad atėjo praeities vaizdai, nemalonus skausmai, kad uždėta neigiama programa tarsi, kuri riboja, bet tuo pačiu ir palengvėjimas, ir išlaisvėjimas, naujas sluoksnis, kuris tikiuosi susitvarkys. Mylima Julija, ties tuo irgi reikia dirbti. Vienas iš svarbiausių momentų, aišku, kad mes pajudinom pasąmonę, aišku, kad aktyvizavom momentus, kuriuose galim pamatyti, kiek daug yra įsitikinimų ir programų, kurios mus daro, sakykime, mus pačius savo pačių vergais. Ir ne tam, kad įsigastume, o tam, kad sakytume tvarko, jeigu aš matau, kad stogas griūna, ką aš galiu padaryti dėl to, kad galėčiau jį pradėti tvarkyti. Vėlgi, viską intuityviai mes žinome, bet tam, kad sutvirtėti šituose šviesos, kaip sakau, energetiniuose instrumentuose, kurios nebūtinai yra fizinės praktikos, bet momentai išvalgų, tvirtinimas savimonės ir tvirtinimas jūsų pačių gyvenimo programų matymo ir jų keitimo atneša didžiulius pokyčius tiek sveikatoje, tiek finansuose, tiek jūsų gyvenimo sprendimuose. Na, ir dar koks vienas kitas klausimėlis, ir aš su jumis. Taip, Sandra rašo, sveiki, turiu tokį klausimėlį, situacija tokia, kad niekaip su vyru nesusilaukėme vaikelio. Prieš 2 mėnesius darė operaciją, nes buvo nepratekantis kiaušintakį, grįžau į darbą, kuris beje fizinis, dariau meditacijas, gimdai valyti emocijas, susikaupusias pilve. Buvau ypač susitelkus į pilvuko gydymą mintimis ir vakar darbe į mane įvažiavo didžiulis padėklas ir tiesiai į pilvą su dideliu smūgiu. Galvoju, kodėl taip nutiko, negaliu suprasti. Mylima Sandra, yra momentas, kad kartais, kada mes pradedame iš tikrųjų, ne kartais, kada mes atidarome duris šviesai, visa tamsa pradės lipti žymiai stipriau, dar stipriau tol, kol mes galėsime kaip tą tamsų kambarį pasąmonės, kada mes atidarom ir galbūt ten sugrūsta labai daug dalykų, kurie susiję ne tik su šituo gyvenimu, bet ir jūsų genetinio medžio istorija, galbūt jūsų moterų linija, galbūt taip pat sielos tam tikrais neįspręstais dalykais, atrodo vienas po kito gali pradėti griūti dalykai dar stipriau. Bet šitoje vietoje vienas iš svarbiausių momentų, dėl ko aš lavinu asmenybę, iš asmenybės pereiti į esybę, tą įstebėtojo poziciją, tam, kad mes priimtume gyvenime ne dramatiškai, ne tragiškai. Aš jūs stipriai užjaučiu ir jaučiu, kokia jūsų didžiulė drąsa yra eiti į, sakykime, į šitą kelią, yra tam, kad jūs galėtumėt išeiti iš visiškai, sakykime, susitapatinimo su kūno ir asmenybės limitais ir pereitumėte į didesnę apimtį, kuri yra priėmimas šitos kelionės, priėmimas šitos gyvenimo kelio, per kurį gyvenimas jūs poliruoja į deimantą, nes turime suvokti, kad žemės spaudimas yra toks stiprus, tik tuomet gali formuotis deimantas, taip? Dėl to šitoje vietoje aš noriu pakviesti kiekvieną, kiek galima daugiau išeiti iš savo gyvenimo nelaimių ir dramų, ne tik tiesioginiai matant, kad tai yra gerai arba blogai,
bet matant už jos formos ribų. Tam reikės sąmoningumo, tam reikės sąmoningų išvalgų ir minčių ir statymo centro gyvenimo kūrėjo. Todėl, mylima Sandra, aš tiesiog noriu palinkėti, kad gyvenime ne visada būna viskas taip, kaip mes norim, bet būna taip, kaip mūsų kelioniai ir evoliucijai yra geriausia. Kad ir kaip tiesioginė sąmonė, sakykime, personos asmenybės prasme atrodo neteisinga, jeigu mes atsigręšime atgal, įvykiams atgal, tą, ką jau praėjome, tą, ką išgyvenome, mes matome prasme tų įvykių. Todėl aš linkiu jums ir tau pasitikėti, kuomet vyksta patys, atrodo, neteisingiausi dalykai, kad yra didesnė apimtis tos tiesos ir informacijos, kuri atneš jums evoliuciją, atneš jums laisvę ir atneš dar didesnį įsilaisvinimą iš to, kas šiuo metu jūs supa ir augimą, ir gyjimą, ir daug kitų dalykų, bet vėlgi mes turime sugrįžti į ką? Į besąlyginę meilę savo keliui. Besąlyginę meilę tai, kas vyksta šiuo metu. Sandra rašo, daug meilės šioje mokykloje, bendruomenėje, taip mes turime uždarą bendruomenę, kurioje daug vyksta ir dalinimos, ir palaikymo vienos kitų, ir ne tik manęs, bet yra visa bendruomenė moterų, kurie padeda vienos kitoms. Ir aišku, tikiu, kad vyrai jau po truputėlį įženginėja, ne tik ne po truputėlį įženginėja kažkur, bet aš tikiu, kad šitoje kelionėje, abiejų kelionėje, kur mes vis daugiau atidarom sąmoningumui, už formų ribų vis daugiau ateis vyriškos energijos taip pat. Na ką, dėkoju visoms ir visiems, dėkoju už tai, kad buvote šį vakarą ir paskyrėte šį laiką kartu praleisti savo dėmesingumui, sąmoningumui, didesniai išplėstai sąmonės ir fiziniai, emociniai energijai. Ir aišku, kad aktyvizuoti šitą vibraciją, tai reikia pasikliauti. Ir aišku, tą padarėme kolektyviškai, vadinasi, padarėme ne tik dėl savęs, bet ir aplinkui mus esančių žmonių ir visoj bendroj kolektyviniai sąmoniai. Su tuo aš uždarau šią erdvę, integruoju kiekvieno širdį, kad jūsų biomagnetinis laukas vis daugiau ir daugiau rezonuotų su širdim, su visatos vibracija ir su jūsų teigiamo mintim. Kiekvieną kartą iš neigiamų minčių perrašykite savo teigiamas mintis, kada paskęstate klane informacijos programų, senų programų, kurios nieko naujo jums nepasako, tik tą patį. Paimkite jas, išsirašykite ir kada nurims visos emocijos, persirašykite į teigiamas pozityvias mintis, o kur aš noriu iš ten eiti. Kai žinau, ko nenoriu, pradedu žinoti, ko aš noriu, o bent jau į kokią pusę ir kokią kryptį galiu eiti ir dėti pirmą žingsnį. Apkabinu ir linkiu gero vakaro, dėkodama už jūsų laiką, jūsų pasidalinimus. Laukite elektroninio pašto, kuris jūs pasieks, jeigu esate užsiregistravę, pasieks su informacija, su galimybe prisijungti, su nuolaida ir su dėkingumu bei įrašu šito webinaro. Iki.